Top Sport, Top Sport. Top Sport kazino, lošimo automatai. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O Lyris – didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Sveiki sporto diskusijų gerbėjai, eteryje O Sportas, kaip visada tiesiogiai iš sporto baro Lyris esančio Vilniaus Akropolyje. Ervinas Pitkauskas, Tomas Purlys su manim šį kartą, su šventėm vyrai, kaip jaučiatės, kaip silkutės šventinės? Gerai, priaugom svorio, bet dabar bus tikslas numes kažkiek. Aš tai matai, silkės nevalgau, tai man tas kūčias tokias... Tik tu palauk, tu toks pusiau vegetaras esi, tai man tokia tik ten silkių gyvas. Bet kažkaip silkė neina, nežinau, kažkada pasakojo mama, kad labai vaikystėje mėgdavau, bet daug prisivalgęs esu ir atpylęs, tai nežinau, ne per kūčias, man atrodo, šiaip labai, kai vaikai, žinai, kažko tai, už kažką pradė mėgti, jau tada varai iki galo, kol jau nekėtų. Man su grybais panašia, aš kažką vaikystį lygį ir sakė, esu valgęs grybų. Man tas keišiausia, man vaikystį su snikers yra tai buvę. Atsimenu, kad tiek valgydavau, kažkada su tėvais ten Rygoje gyvenom, ten tėvas biznį darė ten beveik metus, gal 5, gal 6 metai buvo, ir pastoviai ten, kur jisai dirbdavo, šalia būdavo toks kioskelis, ir ten pastoviai tokie mini snikeriai būdavo. Ir kiekvieną dieną tą snikerį valgydavau po kelis kartus, paskui taip atsibodo, kad būdavo hebra atneša, galėdom ten kažkas ten anksčiau, nu čia buvo prieš, ten ką žinu, prieš 25 metus, tai tie snikeriai dar būdavo tokie, nu nebuvo kaip dabar čia, kad nueini visur, nusiperki tokia Amerika, tokia jo kvepėjo. Ir atsimenu, atneša tuos maišelius snikerių, ir ten kažkokie Marsai, Bounty būna snikeriai, tai snikerius išimi ir padedi iš šoną, tik tas gerai eina. Tai žiūrėjau, kaip supratau, čia ne apie maistą labiau kalbėsim, tik komentaruose irgi rašykit, ko nevalgot, ką labiau valgot. Na, jeigu šiuo dar turiu šiek tiek atiduoti duoklę barui Lyris, kuris mus čia taip gražiai visada priema ir labai skaniai maitina, tai atsidaro naujas sporto baras Lyris Oze ir jie ieško žmonių, davė tekstą, aš geriau jį paskaitysiu, nes gražus reklaminis darbo skelbimas. Kviečiame prisijungti prie komandos naujai atsidarančiame pramogų centre Lyris prekybos centre Ozas. Šis turės dvigubai daugiau pramogų renginių, todėl jeigu negali pasirinkti darbas ar šventę, įsidarbink Lyris ir turėk abu. Prisijungęs prie mūsų, tu lengvai suderinsi darbą su studijomis ar laisvalaikiu. Taip pat gausi galimybę pirmas išbandyti visas pramogas. Žodžiu, pildykit anketą, kuri yra www.olyris.lt, ten apačioje karjera, jeigu domina šauniam kolektyve, šaunioje vietoje dirbti, tai pildykit šitą anketą, o mes šiandien... Mes filmuosim tenais? Net nebejoju, nežinau, ar būtent šitą laidą, bet kažką tai tikrai filmuosim naujos lokacijos, visada gražu. Taip, tai dar galės ir su mums susipažinti, irgi pliusas. Taip, nes daug laiko čia leidžiam tikrai. Laida, kadangi šventinė, tai... apžvelgsime tų mūsų, kaip aš pavadinau, Lietuvos krepšinio vėliavnešių sezonus, tų komandų, kurios žaidžia Europoje, pagal kurių pasirodymus turbūt europiečiai ir vertina tą Lietuvos krepšinio lygį. Ir kadangi šventės nepradėsim nuo Žalgirio, nes ten nieko šventiško neradau, apie ką ten kalbėti šventiškai, rytas, pradedam nuo ryto, vilniečiai apsidžiaugs, kauniečiai kantrybės, prieisim ir Žalgirio eilę. Jau galima sakyti, sėkmingas sezonas ryto. Tikslai Europoje jau įgyveninti, jau geriau pasirodyta negu pernai. LKL'e, na, antra vieta, bet dalinamasi pirmąją su Žalgiriu, iš esmės įvyktas Žalgiris Kaune gana užtikrintai. Nežinau, man atrodo toks rožėmis klotas kol kas sezonas, kas svarbiausia, gražinantis žiūrovus į tribunas. Galima tai apskritai vadinti, tai banaliai paklausiu, bet ryto atgimimu, kad vėl rytas tampa bent jau Lietuvos mastais ta tikraja elitinė komanda, kuri pridarys tikrai vargo bent jau tokiam neelitiniam šio sezono Žalgiriui. Taip pat, va čia ir yra turbūt atsakymas, kad šnekant apie atgimimą, mes galim galbūt vadinti atgimimo pradžia, bet negalim vadinti, kad komanda atgimė ir komanda yra konkurencinga tokia, kokia jinai buvo prieš tai. Mes atsiminkim, jinai buvo kokia konkurencinga. Jinai buvo Eurolygoj,
jinai būdavo ne Eurolygos outsideriai, tai yra būdavo netgi komanda, kuri stipri vidutiniokė. Tai top 16 dalyvė. Top 16 dalyvė, taip. Tai yra būdavo komanda, kur netgi kartais sunku buvo gauti biletą į Siemens areną. Tai yra komanda, kuri LKL pretenduodavo ne tai, kad į pirmą vietą, bet ne vienus metus buvo čempionais ir netgi Žalgiris kitais metais turėdavo pavarti, kad taptų čempionais. Tai dabar taip, galima sakyti, kad bent jau matosi, kad Rytas šiais metais LKL su tais vidutiniokais tvarkosi palyginus lengvai. Ir tai yra tokia tendencija, kad ko nebuvo praeitais metais, kad mes atsimenam, kad Rytas vargdavo su vidutiniokais ir netgi outsideriais, jam reikėdavo pavarti ir tokių didelių skirtumų nebuvo. Dabar, kai mes matom, kad tikrai Rytas jau LKL tvarkosi, o kas liečia Europos vandenis, na taip, komanda pralaimėjo keletą sykų, bet buvo kažkiek ir sėkmės. Paskutinėse rungtynėse namų arenoje, na jau tas paskutinis momentas, paskutinis metimas nepriklauso nuo ryto. Tai vėlgi galima sakyti, kad... Bet Žibėnas sakė pataikė, ten, kai koks skirtumas per greitę. Būtų pataikęs kita psichologija, būtų paskutinėse rungtynėse, viskas galėjo pakrypti ir kitaip. Tai vėlgi sakyti, kad viskas yra labai gerai, na sakyčiau, galbūt dar truputėlį per anksti palaukim, gal vis dėlto galo, palaukim KMT, kaip seksis LKL, jo blok, kad LKL mes turim ir kitas komandas, pavyzdys, Lietkabelis, Juventus, atgimęs su naujų trenerių Neptūnas, tie patys Šiauliai, tai yra komandos, kur galės įkasti ir nesakyčiau, kad čia vėlgi Rytas turės labai daug pranašumų, ypatingai, pavyzdys, pusfinalyje su Lietkabeliu greičiausiai KMT pusfinalyje. Taip, kad žinokit, čia dar vėlgi yra labai daug niuansų, kur mes dar pasižiūrėsim, ar vis dėlto tas sezonas bus sėkmingas. KMT, kaip tik paminėjai, žiūrovas klausė ryto šansai laimėti KMT ir vienai tavo akimis, tik procentaliai kažkaip sudėliotum, vis tiek Žalgiris turbūt favoritai, ar nebūtinai? Ne, tai ant popieriaus, aišku, Žalgiris vis tiek išlieka favoritu, bet mes dar turim kiek čia pusantro mėnesio. Beje, Vilniuje finalo ketvirtį. Taip, tai vat faktorius irgi, kad Vilniuje mes matom dabar jau Rytas turi tą tokį gerą vaibą dabar aplinkui. Tarkim, prieš metus mes pažiūrėkim, Rytą buvo viskas tokie ir aplinkui visos kalbos negražios ir komanda žaidžia tą tokį ir treneris atrodo ten su žaidėjais nesutarė. Nu toks viskas labai iš negatyvo pusės. Dabar tu pasižiūri only good vibes tas toksai visiškai. Ir Žibėnas toksai treneris, kur visiems patinka, ten parduoda ir kvapukus, ir maikutes, ir ką reikia. Tai nežinau, rytoj ten dar būtinė techniką reikia pradėti puošti kažkokiais tai irgi logotipais, kad brangiau kažką parduoti. Įdomu, ar tu kvapukų daug pirko? Sakė, kad išpirko iš karto. Labai greitai ten buvo išpirta, išnešta, reikėjo kurt naujus, kaip sakant, užsakinėt gamybą. Tai matom ir marketingas vyksta gerai ir tikrai mes matom, kad komanda svarbiausia yra tokia, kuri yra kovojanti. Nes, na, visada yra kas svarbu, jeigu tu neturi ten 15 milijonų biudžeto ar ne, neturi komandos, kuri tau Eurolygoje gali imti ten ar kitose turnyruose talentų, tau svarbu turėti darbininkų komandą, kurie supras, už ką jie žaidžia, yra daug lietuvių, supranta, kad Rytas vis tiek yra, na, elitinė Lietuvos komanda, turinti istoriją ir tas atėjęs Vilnietis, ar ne, jisai nori pamatyti, kad, vat būtent dabartiniai ten žaidėjai Normantas, Radzevičius, ar ne, tikri Vilniečiai, yra tas pats, taip pat Butkevičius, kuris jau yra klubo veidas, tas pats Girdžiūnas jau irgi jau ne pirmą sezoną, ar ne, net ir tas pats Endūras jau tu jį gali skaityti jau kaip tokiu vis tiek, nes jis antrą kartą sugrįžta, okei, ten trumpesniam laikotarpiu. Tai toliau varinant buvo irgi vienintelė stotelė karjeroje, kur liko antram sezonui, irgi jau turbūt ryšys su fanais susidaręs. Tai va, tai vien tik tai atrodo, kad tokie pozityvūs dalykai, rezultatai irgi geri, pirma vieta čempionų lygoje, pirma vieta šiuo metu LKL laimėta prie Žalgirį ir čia tu su tokiu gera nuotaika, jeigu ta nuotaika dar nebus sugadinta ar net ten toliau kitame etape, jeigu tu dar prieš, man atrodo, bus dar vienos rungtynės lyg, tai dar ten to tiksliai tvarkarašė ten čempionų lygos nežiūrėjau, bet man atrodo dar vienas mačas bus grupiai prieš KMT lyg, tai paskui ten pertrauka ir paskui KMT tą rinktinių, tai vat, dar įdomu, kaip neišsibalansuos, aišku, rytui kiekvienas tas žaidėjas labai svarbus ten prarast. Svarbu, kad Endūras neišvažiuotų į Kiniją, turbūt čia didžiausias akcentas. Endūras, kad neišvažiuotų, na tai bet kas yra svarbus, nežinau, Kariniauskas buvo su trauma, buvo sudėtingiau, nedaug dėvė kažkas ten gautų traumą Butkevičius ar Radzevičius, vėl bus
sudėtingiau, nes reikės kamšytis. Tai tos traumos rytui išmuša, bet dabartiniai situacijai, tai aš manau tikrai viename mače rytas pajėgus mesti iššūkį Žalgiriui, tokiam koks jisai yra šiemet, mes tą matėm Kaune ir tuo labiau Vilniuje, aš nemanau, kad čia rytui būtų problema ir nemanau, kad čia būtų net kažkoks tai labai didelis kažkoks netikėtumas, kažkokia staigmena, jeigu rytas paimtų ir nugalėtų tokį Žalgirį. Plus fiziškumas, man atrodo, ryto yra labai geras šiemet, o fiziškumu šiuolaikinėme krepšinėje daug ką gali nuveikti iš tikrųjų. Žiūrovas vienas klausė, ar yra kokių naujienų apie Indūrą, tai čia aš turbūt Žibėno žodžiais galiu atsakyti, kad kol nėra jokių naujienų, reiškia, tai yra geros naujienos, nes kai tų naujienų bus, tai panašu, jos bus apie tai, kad Indūras palieka komandą, bet kaip supratau, ten tikrai yra realių šansų, kad ir visą sezoną kinai berods gali neįsileisti tų legionierių ir kad tada Indūras pabaigs sezoną ryte, bet sakau, čia tikrai neturim kažkas informacijos. Tomai, dar irgi žiūrovo klausimas, ar rytui apsimokėtų dabar dar pirkti skorerį į žaidėją, kad turėtų polimo lyderį? Čia kalbant turbūt apie didesnius tikslus į Europoje. Tai be abejo, tai čia vėlgi turbūt priklausytų nuo Speedy Smitho formos, nes kol kas tas žaidėjas nėra labai patikimas, nes matėm paskutinėse rungtynėse jis ištraukė įmesdamas 2-3 taškus, bet matėm prieš tai jo tokie sprendimai kartais keldavo labai daug klausimų ir matėm, kad jisai keletą kartų ir galėjo komandą, kaip sakant, nugrabzdinti į dugną. Tai čia vėlgi aš sakyčiau, kad taip, jeigu jie turi kol kas kontraktą su Smithu, jeigu jie tiki juo, jeigu jo forma gerėja, jeigu tie patys sprendimai pagerės, tai sakyčiau, dabar ryto sudėtis yra tikrai gera ir netgi nematau pozicijų, kur rytas galėtų stiprintis, nes praktiškai visose pozicijose turi netgi ne po vieną žaidėją ir tie žaidėjai yra palyginti vienodi. Ir kitas dalykas, kas man patinka ryte, tai yra tas universalumas, nes matėm, kad jų gynyba yra dabar, kaip toks vadinamas trendas pick and roll gynyba, tai yra all switch ir viską kaip visą keitimuose, tikrai pakankamai gerai matosi, kad skiria dėmesį būtent treniruotėse ir matėm, kad jie prie Žalgirį labai puikiai tą padarė ir kad su tokiais gynėjais kaip Kariniauskas Normantas, kurie tikrai gali viską keistis ir yra aukšti mobilus, su kuriais ir nėra stiprus, ir stiprus, tai sakyčiau, kad kol kas toje situacijoje rytas tikrai daug laimė. Apie KMT minėjot, tai nežinau, nei remia mūsų, nei prašė, bet noriu pareklamuoti, kažkaip netyčia užtaikiau. Bilietai parduodami LKL finalinį ketvirtą visą dieną, kur rungtynės dėl aukso, dėl bronzos ir snaiperio konkursas gal už 13 eurų. Žmonės pirkit, užpildykit arenas ir manau tikrai nusimato šiemet tokia intriga, kokios neturėjom jau daug metų. Visos komandos, apie kurias šiandien kalbėsime, manau turi kažkus tikrai realius šansus į titulus. Kalbant apie remėjus, matau ir žmonės pasigėdo ir vienai papasuosi vieną laus, gali du atkimšiu ir tau. Drąsiai. Tomai laus ar vandeniu šiandien? Galim ir alaus. Vis tiek šventės. Taip, švitrio nealkoholinis. Neperkliuojame etikėčių, mačiau, kad rašot ir taip, kad darom, nieko mes neperkliuojame. Ne. Tai žodžiu, su šventėm. Gerai, su šventėm. Gerai, toliau palaukit, pažiūriu, ar apie rytą dar turim kažkokių klausimų. Žmonės prašo išvardinti 10 blogiausių LKL krepšininkų. Gal ne per kalėdą čia dabar blogiausias. Kalėdas, jo, bet šiaip gera tema, nors aišku, gali labai įsižeisti kai kurie žaidėjai. Tai užsieniečius vardintume. Jo, 10 blogiausių legionierių galėsim padaryti. Vat būtent, nes šiaip kokio nors arba bent jau penketuką blogiausių arba labiausiai nepateisinančių viltis legionierių. Nes vis tiek, tai tu kvietiesi legionierių, tai taip. Ypač LKL komandos, netarkim, ten kokie Šiauliai, Pasvalys, ten Utena ta pati, ar Alytus, ar ne. Nu, Gifajus būtų penketukė? Gifajus, nu, pretendentas yra, bet vėl aš manau, kad atrastumėm blogesnių, yra jau ir išvažiavusių nemažai, bet aš dar kalbant tai vis tiek, jie teikisi, kad čia bus lyderiai, vieni iš tokių vedančių žaidėjų. Tai... Kitas dalykas, legionieriai išvažiuoja, jeigu tu pradėsi vardinti blogesnius lietuvius, na, galbūt ir jiem patiem kažkiek tai bus neįnauda, ta būtent ten tokia antireklama, nes galbūt... Bet gal motivacija eiti priekį? Kai kam gali būti motivacija, kai kalba gali būti psichologinis ir lūžis kažkoks, tai vėlgi. Kokias, jeigu dar taip apie rytą, na... Užbaigiant, turbūt nenorim plėstis į visokias detalės, bet jeigu išskirt svarbiausia va, to teigiamų tų pokyčių, kas tai takojo? Nežinau, ar Žibėnui visas laurus atiduot, ar kažkiam konkrečiam žaidėjam, ar naujai vadybai tų skandalų nebegirdim. Lyg ir su tais finansiniais dalykais limituotas tas biudžetas, bet na, nebėra kažkokių naujų skolų ir panašiai. Ką vieną išskirtum, kas rytų reikia? Aš greičiausiai skirčiau Donatą Zavacką. Jolab, kad pirmas dalykas, kas buvo prieš tai matę, tai yra tokie skandaliukai, nesusipratimai, kur tikrai nekeldavo ryto įvaizdžio. Dabar pirmas dalykas tai, kad jisai patikėjo Žibėnu, kad jisai jam davė šansą.
kad nebėra daugiau tų skandalų. Kitas dalykas dar, kad sudėtis yra tikrai surinkta pakankamai mobili ir į temą dabartiniam krepšinėje, tai turbūt vėlgi pasikartočiau apie Kariniauską ir apie Margerį Normantą, kad buvo pratęsas kontraktas su Buva, kas irgi labai svarbu, nes tai yra kertinis žaidėjas. Ir lygiai taip pat, na, mes turim Lesnerį lygiai taip pat, kuris galbūt atsigaus po traumos, ir jeigu jie dar turi Endurą, dar lieka taip pat ir Gytis Radzevičius su Butkevičium, kas sakyčiau, ta komanda yra tikrai labai įdomi ir na, jeigu nebus tokių nuopalių, tai manau, kad tiek FIBA, tiek LKL tikrai negali patrukšmauti. Tai vat aš sakyčiau, kad čia viso to turbūt galima laurus statyti Donatu Zavasku. Ervi, pritari? Aš pritariu irgi. Tikėjausi, kad Tomas būtent tą atsakymą ir pasakys, nes na, tikrai, sakykim taip, vis tiek, kaip ir kalbėjau, tas dalykas atrodo tenais, kad klubas kažko nepasidalina, atrodo, na, čia kažkur kitur, bet viskas ateina iki žaidėjų, viską žaidėjai supranta ir žaidėjai irgi tada nežino, ar mes čia už tą klubą, ar už tą žmogų, ar už tą vis tiek, na, kai yra klube visa tokia tvarka, kai visi žino, kas už ką atsakingi, kai yra galų gale geri santykiai tarp vyriausių žmonių, ten jau aukščiausių ir tarp tų, kurie žaidžia, tarp tų, kurie ten aplinkui administratoriai tie patys rūpinasi, ta visa tokia sinergija, kai yra gera, kai visi gerai sutaria, kai visiems yra ten, nežinau, viskas, kas pažadėta, laiku daroma, viskas tvarkinga, na, Lietuvoje dažniausiai ta organizacija apskritai, sakyčiau, galbūt nėra tokia probleminė, kai ten kartais būna paklausai ten Turkijose, taip toliau, žaidėjai ten ko paprašys, tai ten gaus už ten 10 dienų ar už mėnesio ten elektros ten lemputę ar kažką sutvarkyti namuose ten, kur nuomojami klubų būtai, ten neįmanoma prisišaukti, to Lietuvoje dažniausiai nėra, vis tiek Lietuvoje labai greitai, bet nu, tokie maži dalykai jie sudaro daug iš tikro ir taip atrodo, kad kartais ai čia krepšininkams ar ten bet kuriems ten sportininkams, rankininkams, futbolininkams, čia jiems tik tai žaisti reikia ir niekas nerūpi, bet tie visi dalykai ateina ir jeigu tau klube kažkur tai kažkas ten ne taip, kažkas tai su tavim ten matai, kad pastoviai pilama spaudoje, vis tiek tas atsiliepia ir žaidimui kažkiek, tai nesakau, kad čia pagrindinis procentas, bet tas irgi kažkokį procentą sudaro. Ir jau turbūt iki ateinant Zavatskų jau ta stadija buvo pasiekus na tokiau net nelinksmą lygį, kur taip. Kažkokie skandaliukai, apie kuriuos mes jau net su šypsina kalbėdom, nestebindavo, jeigu ryte kažkokia nesąmonė. Nestebindavo, jeigu savaitė nėra jokio skandalo. Tai jau o dabar jau, sakyčiau, visas sezonas tikrai tvarkingas, tai pagarba žmonėm išmanantiem savo darbą ir darantiem tai, ką reikia. Gerai, einam toliau, na, Žalgiriukas, šventės, ne šventės, bet reikia vis tiek ir apie Žalgiriuką pakalbėti. Bloga pirmoji sezono pusė, 3 pergalės Eurolygoje. Irgi čia galėtume turbūt valandą kalbėti apie kiekvieną žaidėją. Tai, nežinau, norėčiau skirti tą turbūt esminį momentą šio sezono, kuris tą visą sezoną ir nupiešė. Galime tokias dvi dalykus dalinti. Tai Šilerio komplektacija, tas pasirengimas sezonui. Iki dar pirmų draugiško atsimenų nuotaikos buvo neblogos. Mes irgi darėm apklausas, dar dabar jas galim rasti, kur jūs patys balsavot. Ir ten didžioji dalis žmonių rinkosi, kad sudėtis yra arba geresnė, arba bent jau neprastesnė negu pernai, nes visiems turbūt Amudijai pavardė darė įspūdį, daug kas tikėjosi to tikro lyderio. Ir tada atėjo tas laikas pralaimėjimų serijoje draugiškose rungtynėse, pirmi du pralaimėjimai, atleistas Šileris, turim Jurės Dovcą, vietoj Amudijai turim Dragičių ir Websterį, na ir dar Minėta, bet čia jau turbūt atskiras pirkinys. Tai va tą dabar noriu, jau turim kažkiek laiko praėję įvertinti jau galima. Pradžiai ne apie žaidėjų pokyčius, apie trenerio. Ar galima sakyti, kad pasiteisino ar teisinasi Zdovco įsigijimas vietoj Šilerio, ar tikrai su Šileriu nebuvo jokios šviesos tunelio gale? Žinai, pasižiūrėjus į praeitą sezoną, atrodo, tas sezonas nu, nebuvo labai blogas. Buvo tų duobių, bet visumoj, na, pagal sudėtį komanda tikrai žaidė neblogai. Tas krepšinis, aišku, buvo galbūt visiškai skirtingas, negu buvo apie Šarūną Jasikevičių. Ir ką mes matėm, kad na, tie žaidėjai tikrai kažkaip kai kuriais momentais netgi daugiau atsiskleisdavo, nes buvo duota tokia didesnė laisvė, negu buvo apie Šarūną Jasikevičių. Bet ką mes pamatėm paskui, kad galbūt tą laisvės kažkiek reikėjo, nes apie Šarūną Jasikevičių vis tiek tie žaidėjai gavo labai daug patirties, labai daug gerų sprendimų, labai daug pakėlė savo IQ. Ir tada paprasčiausiai jie realizavo pas tą kitą trenerį, kuris paprasčiausiai juos, na, galima kažkiek tai lyginti su Antanu Sireika, kuris irgi tas žaidėjas ir rėmus nestato. Taip, ir rėmus nestato, bet duoda jiem improvizacijos. Tai vėlgi, tu improvizuot žaidėjus gali duoti tada, kai tu tikrai turi tuos kūrėjus,
kurio turėjo Žalgiris praeitą sezoną, tai yra Grigonis, Volkapas ir taip toliau. Ką dabar šiais metais mes matėm, kad, na, jau nekalbant apie tai, kad komanda yra ir ypatingai gynėjai visiškai nesiginantis, palyginus praeitas metais su, tiek su Grigoniu, tiek su Volkapu, tiek su to pačiu Heisu, tai lygiai taip pat mes nebeturim kūrėjų, čia yra pirmas dalykas, ir kitas dalykas, mes iš tų žaidėjų, ką mes išvardinom, tai yra fiziškumas, kai mes neturim nei trečioje, nei ketvirtoje pozicijoje žaidėjus. Ir jeigu dabar tęsiant tą temą apie Zdovsą, na, čia aišku labai sunku pasakyti, kiek tų pergalių būtų iškovojęs. Kas būtų, jeigu būtų čia tas Taip, kas būtų, jeigu būtų, bet, na, vėlgi, kažkiek mačiau, yra kažkokių tų teigiamų aspektų, vėlgi, teigiamas galima sakyti Lietuvos krepšinio yra tai, kad pagaliau yra leidžiamas Blaševičius aikštelė. Tai čia vėlgi galima sakyti, kad na ir Bet turbūt irgi ne iš Zdovco noro kažkokio. Taip, ir jo pasitikima. Be abejo, jeigu būtų Lavernas, galbūt būtų kita situacija, bet na visumoj tai ta žaidimas yra kitoks, aišku, prie Zdovco, bet kad kažkokių kardinalių pokyčių mum galvoti su tokia sudėtim, tai aš nelabai matau, kad čia kažkoks ir kitas treneris geresnis galėtų kažką tai pasiekti. Ervina, aš tau gal tada žmonių klausimą visiek. Visada mūsų prioritetas žiūrovų klausimai, tai turim labai šventinį klausimą, ponia Inga rašo, ar Žalgiriui gal reikėtų atleisti Zdovcą ir kokius keturis žaidėjus ir tupyti kitam sezonui, nes šis sezonas, na, jau suprask, palaidotas. Ir dar aš noriu nuo ses dadėti apie tą Zdovco krepšinį, ar na, nenubaidys paskutinius ir galių, ne tik pergalių nėra, bet ir žaidimas tapo toks akiai nepatrauklus, jis akcentuojamas tas gynybas, bet toks gynybos irgi nėra, pralaimimo dideliais skirtumais, tai ar reikėtų atleisti antrą atleidimą per pusę sezono, kaip? Aš nežinau, ar ką tas labai dabar atleidimas vėl pakeistų ir dabar vėl man tas dalykas, kad na, ką mes dabar galvojam, kas yra labai laisvi tokie jau super vardai dabar rinkoje, ar ne? Mitrovičių Monako atleido. Na, jo, bet vėl, ar Mitrovičius irgi jau čia yra jau tas toks gelbėtojas, su kuriuo čia Žalgiris dabar 5 metų kažkokį projektą turėtų? Vėl klausimas didžiulis. Aš manau, kad vis tiek turbūt Motiejūno ta tokia vizija ir lieka vis tiek turbūt, kad lietuvis turi būti vyriausias treneris, bent jau jeigu įmanoma tokį trenerį turėti. Tai aš įsivaizduoju, kas dabar vasarą galbūt yra įmanoma prisivilioti tą patį Maksvytį, ar ne, nes na, treniruos rinktinę, taip, bet galbūt įmanoma susitarti kažkaip, tai jeigu asistentų štabas lieka toks, kaip dabar yra, ten Žibėnas, Kemzūra, taip toliau stiprus. Sakai, rinktinę kartais be vyrtrenerio per langus? Na, tai ne visiškai gal be vyrtrenerio, bet vėl na, kažkaip įmanoma galbūt susiderinti tuos dalykus. Na, čia toks tik tai pamąstymas. Tas pats Adomaitis buvo rinkui, dabar jau jo kaip ir nebėra, ar ne, bet vėl vasarą turbūt, kad jisai tikrai galėtų. Pusantrų metų pasirašė likusiu Na, tai lietuvų, gali, bet ten, man atrodo, vasara yra. Žinau, pliusas. Yra, pliusas, tai jo, ir trenerio, ir abipusis. Toksai, tai žiūrėsim, kaip čia bus. Tai man atrodo, kad Zdovcas dabar nėra labai prasmės. Jeigu, tarkim, pralaimėtojas būtų KMT, jeigu jau matytum, kad ten ir LKL'e reikalai labai prastai, tai galbūt tuomet ir galima galvot, kad ar ne, gal reikia bent jau bandyti titulą apginti ir tada ieškot kažko dar šviežio kažkokio kraujo, ar ne. Dabar tai aš nežinau, nu, negali pasakyti, kad Ar čia kažką kitas treneris dabar su tais pačiais žaidėjais labai smarkiai pakeistų? Jau dabartiniam sezone turbūt, kad ne. Mes pažiūrėkim, ką mes turėjom pernai. Turėjom pagal dabartinį scenarių, tai mes pernai turėjom 2 Barso žaidėjus, CSKA žaidėją ir Olimpiakos žaidėją. 3 iš jų pagrindiniai kūrėjai, vienas iš jų toksai glių gai, ar ne, 3-4 pozicija, kur irgi. Tai dabar kuris iš dabartinio Žalgirio yra žaidėjas į tas vat, mano išvardintas 3 komandas? Nu, Lavernas gal antrų centrų, ar ne, kažkur galėtų sužaisti. Strelnikas kažkiek. Iš CSKA. Nu, strelnikas, tai iš CSKA ne iš gero gyvenimo išeina. Mes irgi teko bendrauti, ir atsimeni, išnekėjom, kiekvienais metais Žalgiris įsiunčia būrį žaidėjų į aukštesnį lygį. Ir dabar va klausimas, kas iš dabartinių žaidėjų galėtų kitais metais gauti geresnį kontraktą. Tai yra top 8, top 10 komandų. Nu, kol kas nematyti nei vieno žaidėjo. Taip, galbūt yra su perspektyva Nybau. Gal Džošas Nybau irgi norėjo sakyti, kur nors. Bet yra ta žaidėja su perspektyva, kur sakyčiau, dar netgi ne kitą sezoną, po poro sezono, jis manau, kad tikrai prognozuoju labai, labai aukštą jo lygį Eurolygoje arba galbūt NBA. Bet tai vis tiek tai nėra kito sezono žaidėjas. Tai va čia yra atsakymas, kad na, kol kas Žalgirio sudėtyje net nėra tų žaidėjų, kurie yra potencialiai galėtų gerinti savo žaidimą ir galų gale sezono galėjo atitiktų top 8 komandų žaidėjų lygį. Taip, ir dar kalbant apie to konkrečiai klausimą, tai aš nelabai įsivaizduoju, 4 žaidėjus tai atleisi, tai čia vėl neturėsi pusę komandos, tai dabar jau ta komanda kažkiek pradeda cementuotis. Aš galbūt matyčiau, kad na, apie tą patį Gifai ir nekalbėjom, kad dabar ta jo tokia rolė kaip ir neiški, ar ne, jeigu dar sugrįš sveikas Lavernas, sugrįš sveikas Jankūnas, tai atrodo, kad tas žaidėjų kažkiek perviršys yra, kur tu gal galėtum kažką nusimesti, jeigu rastum kažkokį kitą klubą, kuris perimtų kontraktą,
nusimestum ir kažkiek sutaupytum vat toj pozicijoje, nes na kaip ir ne. Arba Dragičių turbūt irgi svarstyti su Gifajum į tą trečią realiai. Jo, vat iš tų kažkas ar ne. Tai vat toj vietoje aš galbūt matyčiau, bet tu tikrai negali išmesti ten 3-4 žaidėjų, tai tau reikia apginti Lietuvos čempionų titulą. Čia turbūt pagrindinis niuansas vis tiek yra ir jisai yra svarbus, tai jeigu tu prarasi ir tą titulą, tai automatiškai tu turi suprasti, kad ne tiek tu gal kitais metais ir turėsi ten tą patį palaikymą, bet tu užauginsi sparnus rytų, jeigu jie tais metais laimės, tai jie jau kitais metais irgi galbūt bus su dvigubais didesniu kapšu pinigų, nes ateis savivaldybė, gerai, ten jau išrašė tų pinigų, bet irgi nemažas kaušas ateis pas rėmėjus, sakys, mes jau dabar topinė geriausia komanda Lietuvoje. Čempionų lygos pinigai, taip. Turim konkretų labai klausimą, Šarūnas klausė, ar pakils Žalgiris iš dugno? Čia turbūt apie visą sezoną turiu menį. Turim atsakymą? Tai aš sakyčiau labai, mes tokius atsakymus matysim ketvirtadienį. Jeigu Žalgiris dar nugalės Pavo, tai yra šansas bent pakliūti, nebūti paskutinėms. Mes matėm, kad dabar jau yra skiria trys pergalės nuo 16 vietos. Ir kitas dalykas, kad su visom tom komandom mes žaisim išvykoj. Tai yra tiek su Feneriu, tiek su Baskonija, tiek su Alba, tiek su Pavo. Tai vėlgi, kadangi mes ir tas skirtumas, kad mūsų kokybės yra labai didelis, kai mes žaidžiam namie ir išvykoj, tai tikėtis labai kažkokių gerų rezultatų, na, kažkiek tai naivu. Kalbant apie artimiausias rungtynes, tai gana tokia šviežia naujiena, čia prieš valandą perskaičiau, Paulius Jankūnas grįžta jau rikiuotę, tai turėtume išvysti rungtynėse su Vananaikos. Nežinau, ar keičia tai, ką nors apskritai, ir keičia kažkokia Žalgirio galimybės, bet na, vis džiaugu, kad... Mažai ką keičia, sveikas, nes aš manau, kad dar nelabai ir gal žais čia tas toksai sugrįžimas, kad gali jau žaisti, gali treniruotis pilnu tempu, bet dar vis tiek į tą rungtynių ritmą reikės įeiti visgi į amžius jau toksai, kur nėra taip paprasta į tas fizinės kondicijas greit sugrįžti. Na, gal ir ant suolo Jankis vis taip, kažkokį... Taip, čia svarbu. Taip. Dar turim žmonių klausimų. Dainius klausė, ar šį sezoną Žalgiris galėjo sukomplektuoti geresnį sudėtį su tokia pinigų suma, ar tai tiesiog mažesnio biudžeto pasiekmė, kaip manai? Manau, kažkur kad nepataikėm? Manau, kad galėjom. Taip, tikrai nepataikėm su Miudeičiu ir manau, kad yra ir pagrindinis aspektas. Taip pat buvo neaiškus pirkiniai su Kavana ir su Gifaju, nežinau, bet mano nuomonė, kad tikrai reikėjo kažko tai fiziškesnio. Gal pataikymas yra su Nybo, o kas liečia su Websteriu ir su Dragičiam, tačiau buvo daugiau toksai jau paskutinio šiaudo griebimas, nes tikrai reikėjo kažką tai pirkti rinkoje, tų žaidėjų pagal dabartinį biudžetą tikrai nebuvo daug. Tik tai man vienas klausimas, jeigu jau tu perki žaidėjus ir tu esi paskutinėje vietoje, gal paprasčiausiai reikėtų jau daryti kažkokius drastiškus sprendimus ir rizikuoti ir galbūt tiek Dragičiu, tiek Websteriu daugiau leisti žaisti ir pasitikėti jais, nes matom, kad su dabartinė sudėtim, su dabartiniu startiniu penketu, na, mes toli kol kas nemanau, kad toli nuvažiuosim. Klausė žiūrovas, sako, ar ne į temą, bet ar žinote, ar galima Lietuvoje užpildyti Eurolygos rungtynės 100% areną? Tai bent jau, kiek žinau, informaciją per šią savaitę buvo galima tikrai, bet toli gražu link to nesipildo ir čia turbūt sudedamoji prastas žaidimas, kaukės, pats... galimybių pasai, ne visiems čia patinka ir panašiai. Turbūt asmenybių neturėjimas gal irgi gali sakyti, nes nuo tų pergalių kažkiek buvo momentas, kad ir be Žalgirį nebuvo prie Jasikevičios, bet vis tiek visi tikėjo. Sakyto, trečdalis Areno Šaro įdavo žiūrėti. Taip, trečdalis žiūrovo įdavo. Tai buvo Grigonis dar tas pats, ar ne Jokubaitis, kylantis toksai, kur visiems įdomu pažiūrėti, o dabar jo, kas Blaževičių galbūt tokį galim išskirti, kurį bet vėl Blaževičius ne visą laiką turi dar Kaune ir tą meilę, dar vis tiek yra tas ryto šleifas, tai gal čia tas dar kažkas. Ir jis ten naglas buvo, kai dar ryte buvo. Jo. Atsimena, Kaunas garantuoja. Kaip Ervinai, manai, tą, jeigu dabar sudėjus Moody, Websterį su Dragičiu, reikėjo gal palaukti, ar ten tiesiog nulis motivacijos ir iš kitos pusės? Kiek teko girdėti, kad kai buvo sutarta dėl abipusio kontrakto nutraukimo, tai jis už 2 valandų ten lėktuvė daugmaž sėdėjo, tai turbūt irgi parodo žaidėjo požiūrį. Negu Šileris. Skirtingai negu Šileris. Taip, apie šitą dar pakalbėsim, bet šiaip tai su Mūdėj ten daug jau tų istorijų dabar išlenda ten iš visų galų, kad ten daug ko jis nelabai dar suprasdavo tam Europos krepšinėje, nelabai suprasdavo kitų komandų pajėgumų ir apskritai prieš ką žaisti, tai galbūt ir tas įtakojo, nes vis tiek, jeigu tu atvažiuoji iš NBA, galvodamas, kad na, čia nieks kitas dabar nemoka žaisti Europoje krepšinio ir tu čia vos ne vieną koją čia visus pradėsi, čia ką norėsi, tą darysi su jais. Na, tai akivaizdu, kad labai greitai tu, kaip sakant, atsispiri į tokią sieną, kur tu supranti, kad na, sorry, bet ne tokie čia tie expectationai, o visai kitokie čia lūkesčiai ir visai tu kitaip turi žaisti. Tai aš galvoju, kad buvo ir ta problema ir turbūt paskui jau
reikėjo galbūt žmogui kažkaip tai užsimotivuoti save. Galų gale dar jeigu komanda būtų ar ne kažkiek irgi visa pajėgesnė aplinkui, galbūt jam būtų to laiko daugiau, galbūt netoks didžiulis vaidmuo, netokia našta didžiulė užkrauta. Taip, taip. Tai tada gal vėl kitaip, o dabar čia vėl susidėjo, kad ir visi žaidžia prastai, ir dar ten pradžioj sezono ir strėlininkai sen iškrenta dėl traumos, dar vieno žaidėjo nėra, dar kiti tik tai pradeda, Kalnietis irgi ten tik tai pradėjęs, bet be tokio vaidmens, Ulanovas irgi neformui, visa tokia atrodo ir tu neturi, tu vienas tada turi traukt, kur tu irgi turbūt dar nelabai įsivaizduoji, kur tu čia patekai, tai aš galvoju, kad šiaip dabartiniai situacijai turbūt, kad galima buvo palaukti, bet vėl mes nežinom, mes nebendravom su žaidėju. Ar jisai norėjo pats, kad jo lauktų? Va čia turbūt esminis turėtų būti klausimas. Ar tu tiesiog ateini ir sakai, jo, Hebra, aš čia gal kitaip įsivaizdavau, gal čia ilgai nežaidęs, bet aš čia dirbu, matau, noriu ir taip toliau. Ir tau, man čia patinka aplinka, man patinka Europa, visai kitaip, čia viskas profesionalu, gerai, ar ne? Viskas yra gerai. Bet jeigu tu ten kiekvieną naktį, nežinau, ten su draugeliais iš Amerikos Fortnite žaidė, ar ten dar kažką tai, ir tu galvoji, kad ai, čia vatuoju NBA kažkur man kontraktą sudylins ir aš važiuosiu iš čia, ar ten į gavo dabar 10 dienų. Dabar va, gavo 10 dienų. Tai jeigu tavo tokias mintis, tai faktas tada matydami tą klubo žmonės, manau, priima sprendimus, o kalbant apie Dragičių ir Websterį, tai mes matom, jau 4 paskutinės rungtynės, tarkim, Dragičių statistika 0,5 taško, vienas metimas iš 11 ir 3 grajose buvo minusinis visiškai. Tai blogiausia skaičiau karjeros krepšinį. Na, tikrai, ir žaidžia labai nedaug po teko girdėt, kad tai ne trenerio buvo sprendimas paimti Dragičių ir kiek teko irgi kažkiek tai domėtis, kad na, nėra labai geri santykiai ir tarp trenerio ir tarp Dragičiaus, nors atrodo būtų tautiečiai, ar ne? Nes nu, kaip bebūtų, man labai keista kai kurie dalykai, man keista kai kurie dalykai, kad net LKL jisai negauna minučių, kai rezultatas praktiškai yra aiškus. Tai va čia man būtų putėlė tokių klausimų kyla iš viso. Nu, tai tu imi, tu atsarginių žaidėjų, kaip vadinu, Žalgirį yra labai daug. Reikia kaip tik tų lyderių ir galbūt tų žaidėjų su kažkokiu tų potencialu. Matėm, kad galbūt su ateities potencialu mes neturim, bet na, bent su praeities potencialu arba tų žaidėjų, kurie gali žaisti, bet nėra sportinio formoj, tai yra keletas ir galbūt va tie yra žaidėjai Websteris su Dragičium, kur kažkiek tai galbūt davusiem didesnį pasitikėjimą, galbūt galima kažką tai ištraukti iš jų daugiau, negu mes dabar ištraukėm būtent šiuo momentu. Taip, o Websteris, tai toksai pradžia buvo labai nebloga, atrodė, kad tokiu įneša tos tokios liepsnelės ir įeina karštas į rungtynes, duoda energijos, duoda tų ir taškelių kažkokių tokių netikėtų ir prasiveržimų. Paskui kažkiek jisai toks sustojo, atrodo, kad pats išsigando, pradėjo ir taip prisibijoti ir mažiau verštis, kažkaip gal ir aišku kitos komandos pradėjo daugiau skautinti, suprast, kas tai per žaidėjas, kad man toks, kad jam buvo pasakyta daugmaž stop, kažkokia įsijungė gal ir tas, bet matosi, kad irgi į dešinę ranką gerai veržiasi, į kairę silpnai ir matosi, kad jau dabar varžovai akcentuoja tuos dalykus, bet paskutinės rungtynės buvo geras jo, iš tikro gerai buvo ir gynyboje atidirbta ir rezultatyvių perdavimų padalinta, net 6, kur prieš tai per 7 mačius 8 buvo atlikęs iš viso, tai mes matom, kad na, toks šokinėjantį tą kreivį, bet tą mes šiaip ir spėjom, kad ir Eurocup'e panašiai būdavo rungtynės, kad iššauna būna rungtynės žemesnės, tai čia gal klausimas ir su to krepšinio IQ, klausimas apskritai, ar jis tempia tą Eurolygos lygį tokį. Jo, bet apie trų, tai tęsiant temą kažkiek, tai sakyčiau, kad čia ir buvo, manau, ne tai, kad bėda, bet jisai yra ta žaidėjas, kuris nėra atsarginis žaidėjas, kuris galbūt tam prastesniam lygiai jisai pratęs daug daryti sprendimų, daug žaisti vienas prieš vieną, kad jisai pasitikėjimą turi turėti, galbūt geresnį turėtų toj prastesniai komandoje, kur jisai nebijo suklysti, nebijo pramesti galbūt ten vieną, kitą ar 5 metimus iš eilės, o čia yra rolė visai kitokia. Tai sakyčiau, kad na, dabartiniai komandoje paprasčiausiai atsarginis vaidmuo geresniam lygyje jam nemanau, kad tinka. Sakai, reikėtų tiesiog kelias rungtynės po 28-30 minučių ir manau, žiūrėsim, kas bus. Bent jau pažiūrėt, kas bus. Nes paprasčiausiai dabartinėje situacijoje, nu gerai, jeigu Žalgiris būtų ten kažkur top 8, tai tavo aišku, to tų rizikų nereikia. Dabar manau, kad rizikuoti ir daryti kažkokius sprendimus Žalgiris, manau, kad privalomas. Kitos išeities turbūt nelabai yra. Čia šiaip gali būti, kad žaidėjas, vat, kaip ir sakom, kažko išsigazdavo, tai paskui gal bijojo mesti, kad galvoja, čia 2 kartus pramesiu, kokią klaidą padarysiu ir tada vėl mane sudins, tai ir galvoja vis tiek tas pasąmoniai, tada geriau aš neutraliai ir gal aš ilgiau žaisiu ir gal tada atsirastų tokie... Prie Sikevičiaus tada neatsiskleistų su tokiu mąstymu. Yra tie žaidėjai, vadiname roliniai žaidėjai, kurie tikrai susitvarko su savo tų 5-10 minučių rolė, o yra tie žaidėjai, kurie įpratė būti lyderiais ir kuriem nepatinka tas būtent tas sarginio žaidėjo rolė ir ne tai, kad nepatinka, net negali jie būti. Dar turim žiūrovo klausimą paskutinis, tegul tai būna
klausimas apie Žalgirį. Žinau, mėgsta labai žmonės tokius klausimus. Kokius žaidėjus Žalgiris galėtų nusipirkti iš ryto, tarkim, kitam sezonui, kad duotų naudos Žalgiriui Eurolygai, kad galėtų lošti? Ar matot tokių? Nežinau, aš tai galbūt galvočiau apie... Buvo, kiek teko irgi girdėti ir domėtis, sakyčiau, kad problemas gali būti su gynyba. Gynyba, jau. Taip, aš sakyčiau, kad Endūras yra turbūt tas žaidėjas, kuris tikrai nebūtų prastesnis už Kavanavą ar galų galiau Ženkūną ir manau, kad Endūras tikrai galėtų žaisti Eurolygoje, lab, kad yra tikrai labai universalus, galintis mesti, galintis dengtis per kai kurias pozicijas ir manau, kad jį išnaudojus tikrai jis galėtų drąsiai žaisti. Dėl kitų žaidėjų, na, sunku pasakyti, dabartiniam Žalgirį be abejo, galėtų daug kas žaistų, bet jeigu mes galvojant, taip, galvojant apie Žalgirį, kad jis kažką tai nuveiktų Eurolygoje ir būtų konkurencingas to bent jau vidurio lygio žaidėjams, tai komandom, tai sakyčiau, kad na, nėra galbūt labai jau tų žaidėjų, gal sakyčiau, vienas iš tų turbūt yra Endūras. Nu, Normantas gal toks augantis, ar ne, ir dar neaišku tas jo lygis. Jisai paaugo Lietkabelį, dabar ryte vėl jam tas toks naujas dar žingsnelis eiti į priekį, tai jeigu paauktų, galbūt kaip vienas iš tokių rolės žaidėjų, nesakau, kad pagrindinis, bet tarkim antruoju numeriu, ar ne, tokiu kombo. Galbūt ir sutikčiau, kad taip. Margeris galbūt irgi tas žaidėjas, kuris gynyboj geras, galėtų, kūnas. Taip. Apie Maurice Endūrą aš dar norėčiau šiek tiek su jumis pakalbėti ir paklausti. Kažkas ne taip su jo karjera yra. Jis eina visa žemyn, na, su visa pagarba Rytui, bet tai krepšininkas, na, kuris turėjo savo kažkokį, kad ir nedėlvaiminė NBA, tada turėjo Kazanė. Eurolygo irgi žaidė, man atrodo. Ir tie klubai dabar tas toks, ar tas noras tų greitų pinigų ir su ta Kinija susirišimas. Jisai dabar, tu irgi kalbi, kad galėtų eiti Eurolygą ir ten duoti naudą komandui. Kodėl jisai yra ant laikino kontrakto Vilniaus Rytį? Nu, todėl ant laikino, kad matyt kažkur tai kaip ant laikino, kad, tai jisai čia taip. Jo noru, ne. Na taip. Taip, čia yra jo noru, kad tikrai... Kažiek užsidirbti pinigų, kol važiuosi į Kiniją. Tik tai vėlgi, na, gal mes nežinom, gal yra kažkokios problemos, gal paprasčiausiai jo dabar tikslas yra tikrai užsitikrinti ateitį gyvenime ir jo tikslas yra uždirbti daugiau pinigų ir gal jisai pats nemato kažkokių perspektyvų savęs aukštesniam lygyje ir galvoja, kad per tą laiką reikia greičiau išnaudoti ir uždirbti, kiek galima daugiau pinigų. Tai čia ir mano tik tai toks paaiškinimas, ne šiaip visumoji taip, tikrai tas žaidėjas, kuris na, bent jau ryteis tikrai yra atsiskleidęs pilnumoje ir pagal dabartinį žaidimą ir pagal tą, ką jis demonstravo praeitą sezoną, tai manau, kad tikrai jis vertas, manau, kad vertas yra tikrai daugiau. Šiek tiek gal ta jo pozicija tokia nėra aiškia, ar ne kaip ketvirtas, jisai gal neturi to stabilaus metimo, kaip penktas, gal šiek tiek per silpnas kai kuriuose situacijose kontakte ir va tas toks gal ir trukdo jam, kad na, nėra tos tokios konkrečios pozicijos, bet aš manau, kad tam tikroj komandoj pas trenerį, kuris moka išnaudoti, kuris nebūtinai jis ten starto penketo žaidėjas, bet kaip ten septintas, aštuntas, devintas žaidėjas, tai tikrai aš manau, kad nemažai Eurolygos komandų drąsiai galėtų žaisti. Nes ir jo, pažiūrėjau, jis būtų NBA, tai jisai įdomus irgi faktas, gal kas neatsimena, tai su Mindaugu Kuzminsku tam pačiam sezone. Tai jo, jisai neturėjo tikrai rimtos rolės, tačiau atvyko į Europą 15-16 sezone. Madrido Realas jį pasirašė Eurolygoje, tiesa, tik šešias rungtynės te sužaidė. Tada perėjo į Unixą, tada Eurocupe du sezonai, tada Valencija, vėl Eurolyga. Ir va, ta Kinija išvažiavimas, ir rytas, Kinija, vėl rytas, vėl turbūt bus Kinija. Na, man keista, man to tikrai žodės daugiau vertas, bet čia, aišku, kiekvienas jūs sprendimas, koks yra, toks yra. Dabar einame trumpą reklaminę pauzę, po jos grįšim, kalbėsim toliau apie krepšinio reikalus. Top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas. Tęsime
pratesime pokalbį apie geriausius Lietuvos klubus, tiksliau apie visus klubus, kurie žaidžia Europoje. Dar gavau klausimą apie Žalgirį, tai kol nepraėjom nuo jos temos, irgi galima tikrai irgi įdomi tema, kaip man kas po šio sezono iš dabartinių žaidėjų turėtų lygti kitam sezonui, na jeigu jau tikimės normalesnio žaidimo. Kaip sakai, visi roliniai dabar žaidėjai, tai kažkurios tai roliai gal reikėtų visgi pasilikti? Tai pirmiausia turbūt kalba eina apie lietuvius, nes legionierių manau, kad galima turbūt kiekvieną iš dabartinių esančių gal išskyrus Nybau. Nybau manau, kad tikrai yra dar žaidėjas su potencialu ir tikrai turėtų likti Žalgirį, bet iš dabartinių legionierių tikrai nematau nei vieno, kuris galėtų, tikrai galėtų ir turėtų žaisti Žalgirį. O kas liečia dėl lietuvių, na, taip iš viso mes pirmiausia turim tada galvoti apie tai, kas galėtų juos pakeisti. Ir jeigu, pavyzdžiui, ketvirtoj pozicijoje mes galvojam pradžioje, kad Paulių Jankūną keis Gytis Masiulis, tai dabar jo progresas man tikrai labai kelia klausimų ir dabar vėlgi akis gal krypsta į kitus žaidėjus. Pavyzdys gal kaip ir yra Igirda Žukauska, arba tą patį Olisevičių, nors jisai irgi tarp ketvirtos trečios pozicijos, bet vėlgi, na, yra labai daug klausimų, ar tie žaidėjai irgi galėtų žaisti Eurolygoje. Tai vėlgi atsisveikint su lietuviu, pirmiausia, tu turi galvoti, ką tu po toj pozicijoje galėsi padaryti, nes kaip bebūtų, nu vis tiek, tu negali visų legionierių padaryti, ta prasme, kad jie žaistų Žalgiryje, vis tiek tu turi turėti bent 6-8 žaidėjus lietuvius ir tada aplink tuos lietuvius lipdyti legionierius. Tai vat ir čia atsakymas yra. Tai jeigu išnekant apie Kalnietį, tai vėlgi. Kalnietis beros turi kontraktą. Turi dar kontraktą, taip. Kalnietis dar turi kontraktą, bet vėlgi, kas tada bus pagrindinis. Ir šnekant toliau klausimą yra dėl Milaknio ir Lukošiūno. Tai aš manyčiau, kad vėlgi dėl Lukošiūno, nu, ar ta žaidėjas dar metus laiko bus Žalgirį, ar jam išeis tai naudą. Aš sakyčiau, kad vis tiek prabuvo Žalgirį, kad jam vis tiek reiktų to pasitikėjimo, kadangi jis yra vis tiek metikas, o metikam tikrai reikia daug pasitikėjimo, kad ant jų būtų žaidimas. Tai sakyčiau, kad Karolis Lukošiūnas tikrai turėtų būti kažkur skolinamas Žalgirį. Nu, ir vėlgi klausimas tada dėl Milaknio. Kol kas Milaknis žaidžia pakankamai gerą sezoną. Tai sakyčiau, dar metus laiko aš nematyčiau labai didelės bėdos, jeigu jisai būtų. Bus kaip su Jankūnu, kur turėjo būti paskutiniai metai, bet lyg ir neblogai taip. Nusprendė dar metus. Taip. Tai Milos aš irgi nematau, ko baigti, kai žaidžia vieną geriausių savo sezonų. Taip, aš irgi manau, kad su tam tikra role reikia suprasti, kad vis tiek jisai nebebus jau pagrindinis ten kažkoks antras ar trečias numeris. Niekada tokio nebuvo Žalgiryje, tai yra tam tikra role. Bet aš irgi sutinku, kad vis tiek reikia bet kokiu atveju pirmo labai gero numerio ar ne, kad tada tu turi Lekavičių kaip pakeitimą, turi Kalnietį kaip patirtį ir kaip trečiai žaidėją, ko ir turi ir turėjo būti, ar ne, toks ir tokiai rolė ir turėjo. Dabar jau čia pavirto, kad vienas kitą keičia iš esmės. O kaip rinktinė Lietuvos dabar? Taip, o toliau jau turi konstruotis, ten žiūrėtis, aišku, į daugelį pozicijų tikrai lietuvių, tai nebent gali turi tada susigražinti kažką, tada gali žiūrėti, nežinau, į Roką Gedraitį, į Tadą Sedekerskį, kažkur tai ten dairytis, bet Rokas Gedraitis klausimas ar įperkamas ir turbūt už tą pinigų sumą galbūt tada jau geriau gauti galbūt žaidėją kažkokį tai užsienietį ar ne, legionierių, kaip vieną iš savo komandos tikrų lyderių. Sedekerskis gal ir įperkamas, bet vėl ir Baskonį reikalingas, nes ten dar yra tas žaidėjo statusas kaip ispano užauginto vietinio. Vėl jisai jiems naudingas, vėl galbūt kažkiek jie gali pridėti prie tos algos, tai vat čia turbūt ir turi dėliotis tos visus niuansus. Kitas dalykas be abejo yra ir jauni žaidėjai, kur sakyčiau, taip, reikėtų juos irgi integruoti. Tai sakyčiau, yra ir Mantas Rupštavičius, ir Liutauras Lelevičius, ir tas pas Modestas Motiejus Kryvas, tai yra tie žaidėjai, kur sakyčiau, irgi po vieną juos reikėtų kažkiek integruoti ir bent LKL duoti, arba tas tokias vadinamas paskutinės minutės, kad jie taip pat prisiprastų Eurolygo, kad mes vėliau dabar po 3-4 metų turėtume kažką tai pasiūlyti iš jaunų lietuvių. Tai dabar realiai Lukošiūnas net nesulaukia kartais tų net 3 minučių, nes tiek yra pergrūsta žaidėjų, švelniai tariant, vyresnių. Taip. Einam prie kitos komandos. Vėl grįžtam į positive note. Panevėžio Lietkabelis. Maži lūkesčiai prieš sezoną, bent jau didžiosios daugumos. Kalbėjom su Tomu prieš laidą, jis gal ir nesutiktų su manim. Aptarsim būtinai. Gal ir nėra tie stebuklingi rezultatai. 3 pergalės, 5 pralaimėjimai, tačiau pats žaidimas, tie pralaimėjimai komandom, kurios biudžetu lenkia turbūt kelis, o gal net kai kuriais atvejais ir 10 čia kartų, ir kova duodama praktiškai visiems, jau turbūt visa Europa, visas Eurocupas žino, kad prieš Lietkabelį reikės eit kautis ir ta komanda kausis iki galo. Irgi noriu, na, LKL'as, tie 5 pralaimėjimai, matosi, kad komanda jungusi 2 režimus, Čianakui tai nelabai patinka, galėsiu vėliau pavarinti statistikon, kurių žaidėjų ypač matosi tie europiniai režimai.
Tomai, tu sakėte, jis nelabai nustebino geras sezonas. Kodėl? Kas tau leido tikėtis prieš sezoną, kad nebus bent jau blogiau negu pernai? Paprasčiausia galbūt ta vizija, kokia turi Lietkabelis ir tas tęstinumas. Pirmiausia, tai, kad jie turi tą patį trenerį, kuris jau tikrai įrodė ir ne pirmus metus, ir kur sakyčiau, kad tai yra turbūt, na, taktiškai, manau, tikrai geriausias Lietuvos treneris, LKL treneris, nes tikrai komanda žaidžia tikrai gerą brandų žaidimą, daug dėmesio skiria ypatingai į gynybą. Polime taip pat yra labai gera disciplina. Kitas dalykas, ta pati atranka, tai nebuvo vien tik tai renkami žaidėjai pagal statistiką. Jūs matėm ir praeitais metais brolis Valinskus pakeitė broliai Gedraičiai. Ir ką mes matėm, taip, tas pats Paulius Valinskas, jisai tikrai individualiai buvo labai stiprus žaidėjas, bet kartais kildavo klausimų dėl jo komandiškumo, kad galbūt tai yra per daug individualų žaidėjas, o kas yra tokiai komandai, kuri neturi didelio biudžeto ir negali sau leisti labai gerų žvaigždžių, brangių žvaigždžių galbūt, ir tas komandiškumas ir tie žaidėjai, kad būtų komandiški, jiems yra labai svarbu. Ir ką mes matėm, kad aplink vietos žaidėjus surinko visai įdomius žaidėjus. Tai yra pirmas dalykas, nebuvo daug individualiai stiprių žaidėjų, bet tai buvo komandiški žaidėjai. Pirmiausia, imkime Gedraičius. Tai yra dar kylantys žaidėjai, tiek Dobis, tiek Karolis, tikrai, ta prasme, tie žaidėjai, kurie turintis gerą IQ, kurie gerai gynasi, ypatingai mes šnekam apie Dobidą Gedraitį. Taip pat išsaugotas Lipkevičius, matėm apie Vytenį, kiek yra jau dabar eina kalbos, kad tai yra, kaip tu sakei, turbūt lietuviškasis grynas, kur to statistikos grafui mes nematom jo, bet jisai ant tiek yra geras kitose dalykuose, kur neatsižvelgiama, nėra tie dalykai eina į tą būtent pliką statistiką. Taip pat puikus sugrįžimas su Aureliku, aš irgi jo tikrai tikėjau, nes pats mačiau, kaip jisai generuojasi ir pats mačiau jo galimybės ir žinau, kad tikrai ta žaidėja su geru IQ ir kad jisai, jeigu jo atsistato koja, kas svarbiausia, kad kaip tik buvo domėjimas, jis jo būtent fizinė būklė ir mes visi matėm, kad jo koja tikrai geriau ir tai buvo tik tai pagrindinis dalykas ir kas kai koja atsistatė, jisai matėm, kokie yra rezultatai, tai paėmam tą bendrą įvaizdį, bendrą vaizdą, kad na, Panevėžys atrodo tikrai kaip dabar, kaip komanda ir kaip žaidėjai, atrodo kaip tikrai bendras, geras virti toksai kaip dalinys, bet kitas dalykas, galbūt dar geresnėm rezultatam kišokojo tos kažkiek tos mikrotraumelės, ypatingai brolių Gedraičių. Aš sakyčiau, jeigu ne Karolio Dovido Gedraičio traumas, tai galbūt ir keletas pergalių ir būtų iškovota dar daugiau. Bet žiūrės leido turbūt tos traumos kažkiek ir Kalidzakį daugiau atsiskleisti, tą iš karto rolę perimti svarbesnę. Taip, čia irgi galima šiek tiek. Kalidzakis vienas iš tų žaidėjų. Kuris, na, tarkim, metą Europoje net virš 14 taškų, LKL ne 10 taškų nesiekia vidurkis. Labiausiai ant Aureliko statistikos, Aurelikas LKL 9,2 taško, 3,2 kovoto kamulio ir padaiko 1,7 tritaškį iš 5 išsimestų, kai Eurocup 15,5 taško, 4,5 reboundų ir išsimeta net 8 tritaškius, iš kurių pataiko 3,25, kas yra 41%. Kaip manai, čia patirtis leidžia savo, na, pailsėti tam tikrais momentais ir LKL netaip motivuotai žaisti. Aš tai manau, yra tai keli niuansai, tai kad galbūt tie svarbiausi žaidėjai visų pirma Kalidzakis ar ne, Aurelikas, tai ir minučių žaidžia labai daug Eurocup'e, nes ten jie yra labai svarbus ir ten mes kartais pasižiūrim virš 30 minučių yra žaidimo laiko, LKL'e be abejo jie yra visų pirma pasaugomi, nes na, tiek negali žaisti, nors Kalidzakis mačiau, kad ir LKL'e kartais būdavo ten po 30 minučių, bet tai buvo dar tokia sezono pradžia ir na, jaunas žaidėjas, aišku, dar stiprus viską, tenais atsistatymas greitas ir taip toliau, bet vis tiek tu visą sezoną taip varyti negali, nes tada gali atsirasti ir traumas ir taip toliau, o jie to yra svarbu žaidėjai, tai vis tiek LKL'e tų momentų stengiasi treneris surasti, kur gali juos pasaugoti šiek tiek. Ir LKL'e turbūt reikia pasakyti, kad irgi mes matėm, kad buvo kartais ir neregistruojami vieni ir kiti žaidėjai, tai tada mažesnė rotacija ir kartais galbūt ir nuovargis, dėl to atsiranda tos tie metimai kažkokie tai procentai prastesni ar taip toliau, galbūt tie tokie niuansai, bet ir aišku, na, reikia suprasti, kad Lietkabelis ne kaip Žalgiris keliauja, ar ne, nekeliauja su čarteriais, keliauja tikrai ilgesniais, tai kaip galbūt žiūrima kažkur biudžetinius tokius variantus, ar ne, ir tas irgi kažkiek tai vargina žaidėjus ir du kartus į savaitę žaisti tokiam Lietkabeliui, neturinčiam gal labai tokio
ilgo suolo, ar ne, neturinčiam ten 14 žaidėjų, neturinčiam to tokio jaunimo, gal tu Žalgiris, ar ne, tai mes jau kalbėjom apie jaunus žaidėjus LKL, tu kartais tuos jaunus įmesi ir jie tau ten sužais po 10 minučių tas 11-12 žaidėjas ir nieko tau nesugadins tenais LKL, o Lietkabelis, na, tokių žaidėjų nelabai ir turi, kas yra Tadas Vaičiūnas, ar ne, yra toks, kur daugiau vaidina Vasiliauskas, vaidina daugiau vaidmenį, ar ne, tik tai Lietuvos krepšinio lygoje, nes nelabai žaidžia Europoje, bet tų tokių jaunų talentų kažkokių nėra, nes nėra tos dublerinės tokios kažkokios komandos žaidžiančios aukštesniam lygiai. Na dabar Būrema, kiek girdėjom, gavo tą kvietimą iš Eurolygos jaunimo turnyro. Bet čia tik tai laikina ta komanda. Taip. Laikina, kur čia bus iš visos Lietuvos suburta, tik tai tam būtent jaunimo turnyro. Lipkevičių reikia irgi dar tikrai atskirai apdinuoti. Jis irgi vienas iš tų žaidėjų, kuris geriau žaidžia Eurocup'e negu LKL'e, turėjo monstrišką pasirodymą prieš Partizaną, kur na, 7 taškai 10 atkovotų ir 7 asys, tai sakau, Dreimondo Grino statistika visiška. Ir Lipkevičius turbūt tas, na visi žinom jo tas bėdas, jis nėra didelių talento atakoje, apdovanotas krepšinkas, asmetimas. Ir jo būtent sėkmingas žaidimas yra tas skirtumas tarp pergalių ir pralaimėjimų, pažiūrėjau, tarkim, laimėtose rungtynėse jis sugeba 11,5 taško surinkti, kai likusiose pralaimėtose 6,5 taško metą. Kur apskritai tas jo fenomenas atrodytų, na, noras, darbas? Čia nėra talentas, čia turbūt tas, kuris... Tai be abejo, tai aš sakyčiau, dažnai būna, kai žaidėjai vis tiek, jiems reikia išsiriškinti būtent, kur tau dėti tos akcentus. Be abejo, visi akcentuoja, kad akcentus reikia dėti ant gynybos, bet na, yra žaidėjai vis tiek, dažniausiai žaidėjai deda tos akcentus ant pulimo, ant kažkokių kitų elementų. Bet Vytenis yra tas žaidėjas, kuris jau porą sezonų jam absoliučiai nėra svarbi statistika ir po vienų Eurocupo rungtynių praeitą sezoną Čianakas 27 minutės įžaidęs ir nulį metimo metęs Lipkevičių pavadino MVP rungtynių. Ir sako, aš netgi, vat, būtent Čianako žodžiai buvo, sako, netgi aš, man buvo labai sunku džiaugtis pergalę, kai tu nemetei nei vieno metimo į žaidimo. Tai ta prasme, tu, ant kiek reikia būti geram komandos nariui ir ant kiek reikia nekreipti dėmesio į statistiką ir ant kiek reikia būtent tas kitus akcentus dėti būtent jam. Yra tie gynyba, tiek netgi tai gynyboj, tie perimti ar kamuolį, ar ten blokuoti, nu, ne blokuoti metimai galbūt, bet kiti dalykai, tai yra neatspindi šiaip jo visos bendro to naudingumo aikštelėje. Tai yra taip pat į komandinę gynybą ir tas pats būtent, vat, kiek ir teko girdėti iš vidaus, kad jis yra ta žaidėjas, kuris jungia visą komandą, kad tai yra ta visa šis komandos, kad jis yra ta žmogus, kuris visų jungia visus žaidėjus ir kad yra pagrindinės, turbūt, pagrindinės komandos žaidėjas, kuris yra tikrasis komandos kapitonas, tiek aikštelės ir būt, tiek ir už aikštelės. Statistikai nesurašysi, kiek kartų gerai atėjo į pagalbą, ar ne, kiek kartų... Nedavė priimt kamulį. Nedavė priimt. Nustumė varžovą komandos draugas kamulį, čia buvo. Taip, dar, na, vis tiek, irgi visi, kaip svarbiausia, tą jau ir Tomas minėjo pergalių kalvį, Lietkabelio. Kitas purlys interviu duodamas sakydavo, kad sakė, kad kiekvienam sezone pirma užduotis yra prasitesti Čianaką, nes tai yra visa esmė testinumo ir to sėkmingo žaidimo. Kodėl, kai mes čia rinkom Žalgirį trenerius, visi nori lietuvių ar kažkokio žinoma, kol nieka Čianako pavarė tai per daug neapskambėjus, ar negalėtų jis jau žengti antro žingsnio ir Eurolygos būti sėkmingų trenerių? Aš girdėjau, kad buvo tarp kandidatų, bet vėlgi nežinau, kodėl čia reikia klausyti, turbūt ne mūsų, čia yra Motiejūno, O šiaip visumoj, ar jisai galėtų, šiaip visumoj dabartiniai visi bendri rezultatai ir bendras tas apie Čianako nuomonė yra super gera, bet kita vertus, na, dabartiniai kol kas Lietkabelis dar nieko neįrodė. Tai yra, praeitas sezonas taip pat buvo geras, be abejo, buvo tokių nesusipratimų ten gale sezoną su Jonalisu, kur galbūt trūko vis dėlto jo, kad Lietkabelis išeitų į finalą, nes kaip ir buvo, nebuvo galbūt tas favoritas, bet Rytas tuo metu tikrai irgi nebuvo toksai realus, toksai per daug didelis favoritas, kaip paskui mes matėm tą rezultatą. Tai šį sezoną irgi taip, kol kas mes matom, kad komanda žaidžia gerai, kad komanda tikrai konkurencingai kovoja Europo kape, bet kol kas dar nieko neįrodė. Tai vėlgi, tai aš sakyčiau, kad galbūt reikėtų ir palaukti būtent to galutinio rezultato, ką pasieks Lietkabelis ir tada jau sakyti tokią tikrai tvirtą nuomonę, ar tikrai Čianakas galėtų jau žengti tą žingsnį. Ir kitas dalykas, su kokia komanda jis galėtų žengti žingsnį, nes matėm, kad nu, su Žalgiriu, su tokia komanda, aš nemanau, kad kažkoks treneris per tokį
trumpą laiką galų gale kažką tai pasiektų, tai vėlgi, kur jis eitų, bet na, aš sakyčiau, kad pagal tai, ką aš teko girdėti, kad na, tai treneris tikrai jau vertas tikrai daugiau. Ir ar jisai galėtų būti Eurolygoje, na, čia yra klausimas, bet manau, kad daugiau taip negu ne. Eurolygos tas trenerių ratas labai yra toks siauras ir ten sunku patekti, kai jau tu patenki, tai tu beveik jau, jeigu ir tave atleidžia viena komanda, tu jau esi tam shortlist'e, vis tiek jau randiesi ir tada jau tau lengvai ją sugrįžti. O patekti tą pirmą tą tokį pramušti yra sunkiau ir aš sakyčiau, vat šiemet tas Eurocupas yra geras šansas, nes ypatingai tam tokiam va dabar Lietkabelis, ar ne, dabar yra septintas, na, lyg bent šeštas. Taip gerai, kad perėm, noriu kaip tik paskabėti apie tas perspektyvas, ką galim tikėtis. Lyg šeštas, ar ne, gauk ten trečią komandą, aišku, nebus ten dovanėlės, ten kad ir koks Budučinas, ar ten Gran Canaria, bet čia blitz tas turnyras dabar bus tas atkrintamosis, tai tu ten tam blitz turnyre, bam, nušauk tokią komandą ir tu jau esi tarp 8 stipriausių Eurocupo komandų su Lietkabeliu. Tai va tada jau treneris jau, nors čia gali būti ir sėkmės reikalas, vienas ten mačiukas ir viskas gali būti ir labai sėkmės reikalas, bet tu pažiūrėsi, o su kukliu klubeliu va ten priešinosi Partizanui, su taisė, nuo nieko daug negavo, su visais gerai ir dar bam, va dar tokį, ar ne, uždėjo dar višnelį ant torto, dar tarp 8 geriausių. Sėkmės treneriui irgi reikia. Taip. Kokį manytumėt sezoną Lietkabelio Europoje, kad na, užskaitytume faktas, kad tie tikslai yra minimaliausiai turbūt aštuntukė. Būti apsilenktas dvi komandas, dabar realiai tai ir vykdo Lietkabelis, dvi komandas lenkia dviem pralaimėjimais, tačiau na, žiūrim į pirmą vietą įveikta, antra, trečia vieta jom nusileista, tačiau tikrai kova gera duota. Su Turk Telekomui, sakyčiau, geresnis Lietkabelis buvo rungtynėse, tačiau žiauriai nepataikė metimų visas rungtynės. Galima čia kažkur ir apie vidurį baigti, kaip įsivaizduoja Tomai, koks būtų sėkmingas na, finišas to reguliaraus. Dabar pagal tą rotaciją Lietkabelis naudoja 9 žaidėjų rotaciją, bet aš tikrai matau, kad Karolis Gedraitis turėtų atsigauti ir būtų kaip ir 10 to žaidėjo rotacija, ir kas yra labai svarbu Lietkabeliui. Jeigu nebus daugiau dar tų traumų, tai manau, kad Lietkabelis tikrai gali pretenduoti ir į ketvirtą, ir į penktą vietą, nes matėm, kad jie praktiškai su visom komandom buvo žaidime ir nebuvo nei vieno rungtynių, kur sakytume, kad Lietkabelis pralaimėjo beviltiškai. Tai sakyčiau, tos vietos, aišku, priklausys ir nuo kitų komandų, kaip jos sužais tarpusavį, ar nebus kažkokių net labai jau netikėtų rezultatų ir taip toliau. Bet sakau, jeigu nebus traumų ir komanda tas po truputį gerint žaidimą būtent pilna sudėtima, tai sakyčiau, kad turim dar tikrai potencialo žaisti geriau. Ir čia tiek individualiai, tiek komandiškai. Tai yra tiek metimai galų gale, kurie kartais na, tikrai susikūrimas yra fantastiškai geros progos, bet paprasčiausiai nepataikoma yra Gedraičių forma, kurias matom, kad tikrai gali žaisti, abudu Gedraičiai gali tikrai žaisti gerai. Tai šitos dalykus pagerint, manau, kad Lietkabelis tikrai drąsiai gali kabintis ir į ketvirtą, ir į penktą vietą. Čia tikrai nėra. O tai jau būtų labai geras. Taip, nėra kažkoks neįvykdomas tikslas. Taip, KMT ir LKL turbūt jau irgi Lietkabelis pasiekė tą stadiją, tą brandą komandos, kur trečia vieta nėra ta džiuginanti, ne? Nu, tai ir palyginu su praeitų sezonu, bet aš pakalbėčiau biškį giliau, nes na, pirmas dalykas, aišku, čia yra vis tiek atėjo labai geras treneris į Neptūną, nežinau, ar ten bus dar kažkokių papildymų, tai net ketvirtfinalį dar turės reikalų ir bus visai manau, nebloga ketvirtfinalio serija. Bet jeigu taip jau, nu, vis tiek, kaip bebūtų favorita, mes vis tiek laikom Lietkabelį, bet jeigu pusfinalį jau nebus staigmenų ir išeis Juventus, tai sakyčiau, nenustebintų labai, kad būtų tas finalas ir Juventus su Lietkabeliu, nes Juventus, jeigu tas peinas irgi lygiai taip pat per porą mėnesių kažkiek tai įgaus na, bent kažkokią biškį geresnę sportinę formą, pagalvojus. Sakai, išliks tai, iki galo sezoną? Nu, aš tikiuosi, kad ten irgi nesaldainiukas, kaip suprantu. Nesaldainiukas, bet aš tikiuosi išliks, jeigu neis labai dažnai į parduotuvės pirkti alkoholinių gėrimų ir ten gerti. Kaip čia buvo prieš tai. Utena gražus miestas, ten šiaip realiai, jeigu jau nesi kažkoks ten klubų vergas laukinis, kur jau reikia tūsinti kažkokios civilizacijos dėlės, tai na, gamta. Yra ten dabar tokių labiau, visai nieko, bet šiaip tai, kalbant, aš manau jau, kad viena staigmena kažkiek gali būti toks, vat Lietkabelis gali susikauti su kažkuo, kad Utenai gal iki finalo taip sunkiai bus prasibrauti, nes nu, dabar žiūrint nei ryto, nei Žalgirio turbūt nelabai jie gali pajudinti serijoje. Vienam, čia gal kažkur taip pat aš apie mes apie KMT ir taip, kad vienoje serijoje galbūt, jau lab, kad dabar mes neturim, nei Juventus neturi nei Millerio, kuris yra daugiau negu pusė komandos, ir tas pas Gecevičius, kuris dažnai lemiamose rungtynėse parodo savo tikrą veidą ir dažnai jisai sužaidžia geriausias rungtynės būtent, kad tada, kada reikia.
Tiek turbūt apie mūsų šituos tris flagmanus europinėme krepšinėje. Dabar einam prie savo standartinės rubrikos, kuri bus visiškai neįtėma pagal tai, kaip skelbė rubrikos pavadinimas. Bet mūsų remėjo švyturio nealkoholinio pristatoma rubrika savaitės MVP, kurios nugalėto visada renkate jūs, balsavime YouTube. Šiemet savaitės MVP rubrikoje mes nusprendėme išrinkti, nes na, metų galo šventinė laida, tiesiog geriausia Lietuvos 2021 metų krepšininką. Tris kandidatus leidau savo vėl pats pasiskelbti, nepasitaręs su kolegomis. Du iš jų buvo akivaizdus variantai, tai žinoma Jonas Valančiūnas ir Domantas Sabonis. Kaip sakant, lyga ir atlyginimai kalba už save, jeigu žmonėm tiek moka už darbo, reiškia, jie tikrai tai daro gerai. Money talks. Trečias kandidatas Marius Grigonis, man atrodo logiškai, čia jeigu imant ne šį sezoną, imant visus metus, na, žmogus būdamas Žalgirio lyderiu užsitarnavo kontraktą Maskvos CSKA, ten irgi jau po truputį atranda tą savo. Daug jūs čia piktų komentarų prirašėt, bet aišku labiau ne apie Grigonio žaidimą, čia Vatnikas, čia už Rusų žaidė. Tai žodžiu, nežinau, galiu iš karto turbūt skelbti nugalėtoje tai, ką išrinko žmonės ir tada pakalbėsim, ar tai jūs nustebino ar ne. Akivaizdžiai laimėjo ir aš kažkaip manau, kad įtakoti paskutinių kelių mėnesių, ne visų metų turbūt, tie tritaškiai padarė savo ir Jonas Valančiūnas surinko net 62% balsų, balsavo apie 2000 žmonių, kas yra per 19 valandų tikrai nemažai. Domantas Sabonis antroje vietoje liko tik su 29%, na ir Marius Grigonis susilaukė kas 12 balso grubiai surinko 8%. Ar pritarėt, kad šiuo metu, na, 2021 metais geriausias krepšininkas Lietuvoje buvo Jonas Valančiūnas? Žinai, kai įsimetė 7 tritaškius, mes visai pamiršom apie Domantą Sabonį, kuris lygiai tą pačią dieną padarė 3 dublį. Jo efektyvumas, jeigu neklystų, buvo panašus ar netgi gal geresnis. Jis ant su 25 atkotais kamuoliais. Taip, va, būtent. Mes tą pačią darėm laidą ir savaitės MVP, aš buvau jos abu įrašęs statistiką. Tai su Valančiūnas surinko gal 80%, niekam dėl 3 dubliai nebeįdomu. Centras meta tritaškį. Taip, tai čia daugiau buvo tai, kad mes vis tiek buvome įpratę prie tokio vienpusiško Jono žaidimo, tai yra daugiau tokių, žinai, laužėjo, kuris labai gerai lauždavo NBA ir būdavo toksai dominuojantis centras būtent arti krepšio, bet dabar kai ir taip reacikiais mes dabar tritaškus, bet dabar po tos nakties kažkaip ta nuomonė pasikeitė ir matėm, kad na, tas universalumas aišku, kad yra labai svarbu ir turbūt dabar galvojam, kad paprasčiausiai tas Jonas žaidimas tapo kažkiek tai universalesnis ir kad jisai ne tik tai gali laužti po krepšių, kad jisai gali puikiai atakuoti iš toli ir pirmas dalykas, ką šauna į galvą, kad galbūt mes galėsime turėti ir galėsime abudu tuos žaidėjus, mūsų lyderius leisti vienu metu, kas greičiausiai yra turbūt dabartinė tokia būtent tos rinktinės problema. Mokės Kazys išnaudoti Joną mėtantį tritaškius. Vėlgi, jeigu tu mėtantį tritaškius, o kodėl tu neleisi mesti, jeigu sa visą sezoną tą darė? Na, va, man irgi atrodo, bet dažniausiai būna treneriai, na, pažįsta tą Valančiūną iš tų laikų, kai jį čiupinėdavo ir pagal tai ir stengsi išnaudoti. Kaip tu, Ervinai, pritari, kad Jonas aukštesniam šiek tiek lygi prieš NBA All-Starą Domantą Sabonį. Ten labiau vertinamas tai Sabonis už Atlantą? Tai aš šiaip irgi, jeigu pavyzdžiui, man reikėtų rinktis į komandą, tai aš labiau rinkčiausi Sabonį kaip žaidėją, nes į Žalgirį šiam sezonui. Taip, be abejo, Sabonį, aišku. Tai bet tik tritaškį Valančiūną. Tritaškį, bet Sabonis Europoje, manau, irgi gerai tritaškį. Ir NBA neblogai jis tritaškį metą, tai čia vėl labai priklauso nuo komandos užduočių ir taip toliau. Reikia nepamiršti, kad na, Valančiūnas tai žaidžia komandoje, kuri realiai niekur nepretenduoja, ar ne? Tai yra komanda, kuri na, tiesiog žaidžia. Gaus ten vėl kitais metais aukštą piką, gal Zionas galės žaisti, bet greičiausiai, kad nelabai galės su savo antsvariu, bent jau dabartiniu. Zionas prie šito stalo vienas tilptų, jūs turėtumėte ten ant fotelį sėdėti. Taip pat, tai čia visi šitie klausimai. Irgi tai tu žaidi, kaip sakyt, tokioje organizacijoje, kurioje ten rezultato nieks nelabai siekia, gauni daug minučių, gauni daug laisvės. Ir okei, tie rezultatai geri, bet tai nėra laiminti komando. Sabonis visgi žaidžia ekipoje, kuri na, bando kažkokį rezultatą bet siekti. Irgi nėra, irgi nėra šiemet geri metai, bet tarkim praėjęs sezonas toks visai neblogas jiems buvo ir kažką ir visai pretendavo. Tai aš labiau galbūt žiūrėčiau į Sabonį, bet čia vėl taip, kad dažniausiai žmonės prisimena paskutinį mėnesį arba paskutinius du. Tai vat, tokie rinkimai tie ir vyksta. Tai vat, prisimena tuos tritaškius, taip toliau šį sezoną galbūt daugiau apie Valančiūną kalbama, nes ta statistika daug išsipūtus tokia didesnė. O šiaip, sakau, aš tai rinkčiau visgi Sabonį, bet... Federacija turbūt darys kažkus oficialius tos rinkuosius geriausio krepšinko. Tai jau galit žinoti, kad tautos nuomonė yra Jonas Valančiūnas buvo geriausias krepšininkas.
Ir likusią laidos tą dalį ir paskirsime tokiam, na, ne, ir ne tik tokiom rimtom, tačiau nominacijom išrinksime, kad mažiau rimtom. Išrinksime įvairiausius, geriausius įvairiausiose srityse, lietuvius, krepšininkus, iš esmės nuo krepšinio nepabėgsim per daug. Dar aš noriu turbūt pradėti, duosim paskui Ervinui, gal perimt labiau, jisai žinokit, kur talentas, tai ant nominacijų galvojimo, tai... Bet noriu dar vieną rimtą nominaciją, iš tikrųjų irgi geriausias jaunas krepšininkas 21 metų ir savo turiu susirašęs tris variantus, galėsit, jeigu matot dar kažkokių, na jaunas ėmėm turbūt iki 21 metų, taip skaitosi jaunas tas žaidėjas. Šis mes jau. Rokas Jakubaitis, na, turi būti tikrai paminėtas. Mačiau netgi komentarų, kad Rokas labiau vertas būti tarptų top 3 vietoj Marijaus Grigonio, netgi žmonės taip siūlo, na, Net faktas painiau žiūrėti. Taip, vėl. Kai traumuota Barcelona ir daug žaidžia. Tada Marekas, na, kaip bebūtų, pradėjo metus sėdėdamas ant suolo, iš viso prasidėjo daugiau negu metus ir dabar įmestas į ugnį gavo ne tai, kad normales minutes, gavo net kartais starto penketą, gavo pirmo arba antro vidurio polėjo rolę Eurolygoje, tiesa silpnoji pralaiminčiai komandui, tačiau pats nenuvilė ir tikrai vertas, manau, šios nominacijos. Na ir Ąžuolas Tubelis, taip jau universitetas yra pajėgus ir dažniausiai matome tą jo gerą statistiką, jos ji visada būna rungtynėse, kurios būna laimėtos 40-30 taškų persvarą, tai galbūt dar tą tikrai Tubelio lygį sunku būtų vertinti, tačiau na, deliverina pagal tai, ko iš jo tikimasi tam lygyje, tai tikrai. Tai pradžiai pritarėt, kad čia trys rimti kandidatai jauno krepšininko rinkimus ar dar kažką įtrauktumėt? Jeigu kalbant apie tą amžių, tai taip turbūt buvo tie žaidėjai, kurie savo amžiui buvo perspektyviausi. Tai imam tos 2000-osius ir 2002 metus, tai dar verta pažymėti, kad anksčiau dar buvo toks Augustas Marčiulionis. Nu ir Deividas galbūt Sirvydis, kuris irgi yra tų metų, bet matėm, kad na, ne kol kas nei Augustas neblizgansiai taip kaip blizga Ąžuolas, nei Deividas Sirvydis, na kaip bebūtų nors ir žaisdamas. Ir būdamas aukščiausiam lygyje, bet na, kol kas nerodo nieko, kas galėtų pasakyti, kad jis žaidžia ir demonstruoja galbūt tą, ko mes tikimės iš jo. Tai aš iš tų trijų variantų tikrai rinkčiausi vieną, tai yra Roką, nes jisai žaidžia geriausiai Europos komandui. Nepamirškim, prikišta pilna žvaigždžių. Kitas dalykas, jis yra įžaidėjas. Žaidėjų jaunam yra labai sunku dar dvigubai žaisti. Taip, tarp vyresnių žaidėjų, jau nekalbant apie tokias žvaigždės kaip Mirotišį, nes kaip bebūtų, tu esi komandoj ir tu valdai tą situaciją. Tu turi paduot kamą į tą Mirotišį. Bet tu turi stogą vyr trenerio poste. Taip, būtent. Nu, tai tas tiek. Stogas tau labai greitai duoda per ausį. Stogas čia yra, stogas nėra. Tai aš tikrai rinkčiausi Roką, nes paprasčiausiai tikrai, na, taip situacija susiklostė jam palanki dėl traumų, bet vis tiek tai, kai jisai demonstruoja jo užtikrintumas, jo sprendimą aikštelėje ir tas lygis, su kokiais žaidėjais jisai žaidžia, tai sakyčiau, tikrai, na, net manau, kad didžiausi optimistai negalėjo prognozuoti, kad Rokas jau per vidurį sezono taps vienu iš kertinių, galima sakyti, Barcelona žaidėjų. Tai statistika net geresnė, negu Žalgirio praeitą renka daugiau ir taškų, aišku, čia vėl padėjo tą Kalatėso traumą, bet paskutinis, žiūrėjau dabar paskutiniai devyni mačai, per aštuonis iš jų rinko dviženklį naudingumo skaičių, tik tai viename nesurinko dviženklį, tai čia kosmosas tikrai. Tas dalykas, komanda tai laimė, va čia yra labai svarbu. Žaidėjas žaidžia ir labai svarbu, kai žaidėjas visai žaidžia, tai yra komandos rezultatai. Jis valdo tą procesą, valdo rungtynes ir kai komanda laimė ir tavo dar statistiniai rodikliai yra geri, tai čia iš viso yra nu, fantastika. Žinojau, kad išrinksim Jakubaitį geriausių jaunų krepšininkų, dėl to neįtraukiau į geriausio krepšininko rinkimus, ten davėm Grigonių vietą. Tai skelbiam, ne? Skelbiam, Rokas Jakubaitis, geriausias jaunas Lietuvos krepšininkas. Aš manau, kad čia bus šitie kaip Baltarusijoje rinkimai panašiai, jeigu paskelbs geriausio jauno rinkimus, tai ten 90% į Jakubaitis surinks, manau, šiemet. Nes vis tiek ir labiausiai matomas ir toks arčiausiai, vis tiek tie NCAA, mes girdim tą statistiką, labai retai kažką ten matom ir vis tiek tai yra žaidimas dar na, tarp bendramžių, tai nėra žaidimas tarp jau vyrų, tarp tam tokiam jau aukščiausiam lygį. Prieš duodamas tau eitį su savo nominacijom, dar vieną turiu nominaciją paminėti, kuri jau buvo išrinkta. Šitoj laido dar nebuvom pasigyrę ir pasidžiaugę.
Ar žinote, kas yra geriausia sporto žiniasklaidos metų priemonė 2021 metų? Tai žinom, be abejo. Matote visus trofėjus. Laura, iš tikrųjų jum, nes jeigu nebūtų žiūrinčių, tai kaip sakyt, nebūtų ir nei už ką ten ir balsuoti tuose rinkimuose. Tai turbūt, aš nežinau, pas mane porą rimtesnių gal dar nominacijų yra, bet Ervinai, davai šauka nors. Ką nors tai šventiškesnio. Pradėsiu tai nuo tos, man atrodo, čia toks metų klausimas, kur visiems dar iki šiol jisai kirba ir nebus atsakytas na, iki sekančios Lietuvos ir Slovenijos rinktinės dvikovos. Žinau, tai yra, ar būtų Sedekerskis uždengęs Dončičių? Tomai, su tavim dar nekalbėjom šitą temą. Kiek buvo nepatenkintų lietuvių? Blecha, Maskoliūnas toks anoks, atkabino Sedekerskį, jeigu būtų Dončičių uždengęs. Ne, čia buvo labai toksai geras vaibas, kai žinai, mes visi galvojam, kaip čia jam kažkas padės Sedekerskiui dengti ir kiek jisai čia žais ir kiek ir kaip jisai jį dengs ir taip toliau. Ir žiūrim, kad jo net šis nėra. Žinai, tai toksai buvo jo. Nu, nežinau, man irgi šiaip asmeniškai labai nustebino. Kartais tokie dalykai, bet čia vėlgi, na, žinai, čia yra treneris, bet kaip būtų, na, žiūrėti NBA ir pasižiūri į pasaulio čempionatą, kaip į visos kitos komandos alė uždengė tol, kol jisai nepavargo ir nepradėjo psichuoti ten rungtynėse dėl trečios vietos, tai sakyčiau, kad, na, čia kažkokiu stebuklų turbūt geriausia, viena iš top 3 geriausia pasaulio žaidėjų, tai ar jisai uždengtų? Ne, neuždengtų. Taip, atsakymas turbūt ne. Bet atsakymo nėra, bet taip, sutinkat, kad klausimas aktualus ir toks ilgai skambėjo, toks jau folklorinis. Gal net Sedekerskio nebuvimas palaidojimų olimpinių medalių viltis. Taip, antra nominacija, tai tokia ir skyriau metų skriaudikas, tai tam pačiam Dončičiui ir atidaviau, nes na, tikrai skriaudė jisai ten Lietuvos rinktinė, visi ten kiti aplinkui, tie slovėnai irgi ten atrodė kaip NBA žaidėjo, o ne kaip Eurocupo aplinkui, bet kai tu tokį turi ten, tie perdavimai jo ir tas lengvumas, na, fantastika iš tikrųjų yra žiūrėti, nes kartais tu žiūri tą krepšinį ir žiūri, neblogai žaidžia gerai ir tas, bet, to, bet taip, na, viskas tokia per jėgą, o ten toks, na, toks kaip baleta kokia atrodo su tuo kamuliu, aišku, pats tai netrodo kaip balerūnas, dabar irgi ten apie svorį daug kalbama, bet tikrai, na, fantastiškai tas lengvumas, tas krepšinio IQ, kaip ten tos perdavimus skirsto per nugarą, kaip nori, na, tikrai gražu žiūrėti, iš tikrųjų labai labai smagu buvo matyti tokį Dončičių, kad ir skriaudė jisai tą Lietuvos rinktinę. Na ir dar metų derinys, irgi į tą pačią pusę išrinkau pavadinimas kažką pamakaluojama, aišku, nu čia jau. Čia sutrigerino didžią dalį sirgalių, makalūnas tapo ir pravardžių gavo ir kaip ta pati situacija, matėjai turbūt irgi minutės per trukėlę, ten kažką pamakaluojama. Nebuvo ten kažkokio tokio kriminalo, kad lyg Maskoliūnas nežinotų, ką ten reikia daryti ir ai, vyrai, patys nuspręskit, kažką pamakaluokit. Bet labai pasigavo ir žiniasklaidai, ir žiūrovai, ir tokie turbūt su Maskoliūnu ilgai tas makalavimas, ne? Taip, visumoj tai vis tiek. Na, mintis buvo tai, kad paprasčiausiai ten tie žaidėjai daugiau nukreipė dėmesį iš tos atakos, į kur yra visas dėmesys yra skiriamas ir paprasčiausia tai buvo akcentas, kad jūs šiaip pabūkit galų gale ir turėkit tą spacingą ir taip išėjo, kad jūs šiaip kažką tai pamakalokit. Čia galbūt žiūrėt iš to žodžio, labai pats su Darim dirbau ne vienus metus ir su Rytu laimėjome Eurolygą jaunimo, tai žinau, kad jisai nerenka žodžių nei už aikštelės ribų, nei aikštelės, nei aikšteliai, nei taip per taimautą, tai paprasčiausiai galbūt tai išprūdo tokią frazę, tą, ką jisai galvoja. Ležuvio galo. Ležuvio galo, jo, ar čia. Jo, čia tokia sureikšmina daug yra iš sporte tų tokių kalbų kažkokių, kur net tu negali kartais pasakyti, ką tiksliai tai reiškia. Nes... Na, tugi ne žurnalisto atsakymą formuluoja, kad tai gražiai tam būtent, tugi nesakai tai... žurnalistam, tai mes ten sakėm, va čia, tą paskutinę ataką ten kažką pamakalavom, nu ne taip tu sakai, nu tai čia tiesiog jo... Plius tu supranti, kad per minutės, per trukėlę stresus tau reikia kuo greičiau ten išaiškinti ir tau ten į nesvarbės detalės, tai tu ten ir sakai, čia kažką tai, o čia vat, kas turi vykti. Tai ten čia toks pasigavo, bet be abejo irgi toks skambus, kur negali pasakyti, kad nenuėjo. Na, toliau galima metų neklaužada. Aš dar norėjau, dar irgi čia, tą jau esam senai paruošę nominaciją, dar kažkiek susijusi su Lietuvos rinktinė, būtent ta Maskoliūno metų bloko nominacija turinti taip, du taip. Įdomius kandidatus. Tai aš pirmą pristatysiu, tu antrą pristatysi. Gerai. Na, metų blokas, nominantas numeris vienas, žinoma, Mantas Kalnietis, piršto berods šito galiuku, palietęs kamuolį ir padovanojęs kelią Europos čempionatą.
jau gal dabar daug kas pamiršom, tačiau įsivizuokit, kai būtų apmaudu, kad ateina tas čempionatas ir mes tada prisiminam, kad kažkada prieš pusantrų metų pralaimėjom Danijai. Dviejų pagrindinių žaidėjų, dar jeigu nepamirškim. Danija be pagrindinių žaidėjų, ne mes. Ir nepatekom į Europos šventą, tai tas Manto Kalniečio blokas tiesiog praktiškai išgelbės turnyrą, išgelbės visiems ir galiam, išgelbės mum, kur darom laidas apie tai tą sezono dalį. Tai, manau, tikrai stiprus nominantas, o antrą prisadys Ervinas. Tai antras nominantas, tai iš futbolo jau čia gimęs, toks irgi folklorinis, toks juokelis buvo, kad Valdas Ivanauskas, rinktinės treneris prieš Šveicarus, paklaustas, kodėl nepavyko gintis gerai po standartų. Du įvarčius be kampinio praleido. Du standartų, tai sakė, kad na, tiesiog žurnalistams sakė, ar jūs nematėte, ten blokas gi buvo, nors paskui visi žiūrėjo, bet niekur to bloko kaip ir nerado, nu, bet treneris sakė, kad buvo tas ir blokas. Ir gal tris kartus jo, jo. Bloko nematė, ten buvo blokas, jo, ten, ten visa tokia situacija buvo, kad nu, nekokie ten santykiai ar ne pats turim prasileidai apie tą bloką klausimą? Pats ir prasileidai. Ne, aš buvau vienas, tai vienas iš tų, ten šiaip Augustis uždavė, kur pradžiai paminėjo tą bloką, aš po to paklausiau, tai kaip gynėtės, ar, ne per naglai, čia jau ar kažkaip individualiai, ar zonomis, tai sakė, kad jūs geriau žinote. Tai, tai nežinau, duodam gal Tomui išrinkti, kuris šią metų blokas, manau, ar su sarkazmu. Aš manau, kad Kalniečio vis tiek vertesnis, čia tas toksai labiau futbolo, kaip sakyt, na, toks vidinis labiau ir ne visiems galbūt ir žinomas, dar taip vis tiek tam mažesnis turbūt ratas žmonių, Kalniečio tą bloką, tai jau visi jau čia matė, apdainavo ir tikrai, nu, galų gale ir čempionatą dovanoja. O čia aš sakyčiau, netgi ne metų blokas, jeigu galbant apie būtent krepšinį, tai aš nežinau, ar buvo kada nors tokie blokai, kurie išgelbėjo, aišku, kad išgelbėjo čempionatą, tai turbūt tikrai ne, bet kad išgelbėtų netgi rungtynes, tokias labai svarbias, tai irgi labai reikėtų prisiminti, taip. Ar yra toksai blokas, kuri... Čia garbė Lietuvos išgelbėjo. Filuanovas prieš porą sezonų pasiems sekundėm blokavo iš pakrepšio, bandė pataisyti, bet ten rungtynės vienas. Jo, bet ten tokias Eurolygos rungtynės ir viskas. Tai va. Ir šiaip Mantas, kuris, na, anksčiau tai tikrai garsėdavo, ten tėjo dėjimą į šuolį ir priblokodavo dažnai greitą, ypač pasigavęs varžovą iš nugaros, bet dabar tai jis jau nebėra tas dedantis, kylantis ir vis tiek tą ten momentą... Ten jau šiaip atrodė, kad jau praleido ir taip jau negerai ten kvepėjo viskuo, bet... Nes dažnai vis tiek yra taip, kad dažnai žaidėjai, kurie gynėjai praleidžia, dažnai palieka tą žaidėją centro polėjai, kuris blokuoja, jau tada bėga kur nors prie sekančio žaidėjo ir o čia jisai pats iš nugaros. Aš dar turiu vieną nominaciją. Šiandien, beje, tas užsispyrimas, nominacijos kavės taip, metų užsispyrimas ir aš noriu įteikti apdovanojimą Deividui Sirvydžiui už tą begalinį norą žaisti NBA. Mano akimis, Sirvydis dar nėra apskritai žaidęs krepšinio na, profesionaliam lygį. Jisai kažkiek ten rytui priklausė, tačiau jam vis ten tų minučių nerasdavo, kad ir kokį atsimenus... Paklaus Kazanės Unikso, papasakas tau, ar nėra žaidęs, ten vienas tas grajus buvo. Jis kelias tas rungtynes užėtų, išvažiavo į Izraelį, irgi neturėjo kažkių, pasirašė su NBA, NBA atleido, liko kažkur pats toj G lygoje aplinkui, na ir dabar išaušo, visgi jo tos dienos gavo tą mažą kontraktą, kur dabar Ervinai, tu ten kur nors būtum ir tau duotų tą kontraktą, nes ant tiek žaidėjų nėra grįžta, kaip yra 3-4 metus krepšinio nežaidė, nes skaičiau berods... Man nedotų vis tiek. Tau nedotų ir man nedotų. Buvo statistika, trečdalis žaidėjų NBA šiuo metu jau serga COVID-u arba yra kažkaip susiję turi izoliuotis. Berods 450 jau žaidėjų sužaidė NBA lygoje šiame sezone, kas yra absoliutus rekordas. Gavo šansą ir Deividas, ir Vydis pagaliau. Čiupo tą šansą, bandė išnaut 8 metimus per 14 minučių, pasidarė tik vieną, pataikė, na, nežinau, nu, duok dėvę jam tos laimės užsikabinti už to Detroito, tačiau, na, netikiu ir kažkaip, man atrodo, būtų protinga grįžti Europą ir pradėti tą karjerą dėliotis, kaip kad visi tai darosi. Tai vat vėlgi klausimas, nes jeigu tu tikrai tiki, jeigu tu pats tiki, agentai tiki ir klubas nuoširdžiai tiki, kad jis gali žaisti NBA, tada gali, G lyga yra galbūt ta vieta, kur tu esi matomas, kur tu gali gauti kažkokį savo šanselį ten susirgus ar kitom aplinkybėm galų gale ir tas pats žaidimas galbūt skirtas tam, kad tuos atskleisti tuos talentus. Bet jeigu pasižiūrėjau šiaip į jį kaip į žaidėją, kuris dar kol kas absoliučiai jokiam lygyje nėra įrodęs savo vertės, tai sakyčiau, kad norint grįžti atgal ir kažkur tai užsikabinti čia bent tų lepka per Eurolygoje, tai G lyga yra tikrai ne ta vieta, kur jam padėtų tobulėti.
Į praeitą mūsų nominaciją reaguoja vienas žiūrovas, rašo, na, ne lietuvis apie dėl blokus, Batumo, taip, taip, bet Batumo blokas slovenam, jo, ten buvo kažkas taip. Svarbus. Tikrai labai taip. Kalbant dar irgi apie tokias rimtesnės, galbūt kai kurias irgi nominacijas, tai tarkim metų keitimą, aš pavadinau Žibėnas vietoj Kairio, nes man atrodo, kad čia na, tiesiog net nereikia komentarų, turbūt, kaip pasikeitė ryto žaidimas. Gelbėjo klubą, turbūt, galima taip pasakyti. Taip, taip. O šiaip apie Žibėną, jeigu trumpai irgi galva iš Tomo paklausti, ar jisai labiau vat, tas visas ryto žaidimo pagerėjimas yra atskleidžia Žibėno tą trenerio kaip taktiko labiau pusę, ar jis labiau tas toks kolektyvo, kur na, išsireikalaus, kad žaidėjai darytų tai, ką jie geriausiai moka, atskleidžiantis galbūt žaidėjus, ar ir taktiškai labai stiprus treneris? Na, pirmiausia, tai ką aš teko girdėti, būtent skirtumus, kokie buvo tarp abiejų minėtų trenerių, tai sakyčiau, kad pirmas dalykas tai yra jo žmogiškumas ir galų galia tas labai toksai pozityvumas, tai galima galbūt ir lyginti kiek su Kaziu Masvyšiu, kai pasakoma, kad tai yra tikrai žaidėjų treneris, bet analizuojant jų žaidimą, tai tikrai na, skirtumai matosi labai aiškiai ir toksai buvo kaip transition defense ar galų gale žaidėjų išnaudojimas, jūs matėt ir paskutiniais praeitą sezoną, kiek buvo gerai žaidėjai galų gale, tie patys lyderiai, kaip jie gerai atrodė ir kaip jie prastai atrodė ir ta pati jau idėja buvo tikrai pulime, tai aš tai sakyčiau, kad nu, abiejose, ką tu sakėjai, sferose, tiek žmogiškume galų gale psichologijoje, tiek ir taktikoje, na, kol kas matėm, kad Žibėnas pateisina savo vardą. Na, tai aš tokia pamiksuosiu vieną rimtesnę, vieną tokią linksmesnę. Metų kauniečio titulą paskirsim turbūt, kad Martinui Šileriui žmogus taip įsimylėjo Kauną, kad net atleistas vis tiek gyvena, ruošiasi, nežinau, gal ten nekilnojamo turto jau įsigijo. Pažinėjai, Panevėžį. Jo, gal ir atsiveš ir tėvus ten, ir brolis, nežinau, įkurs kažką tai kokią nors krepšinio mokyklą Kaune ir apsistos, bet tikrai jokinga situacija, keista, kaip ir pasakė pats Paulius. Bet šiaip yra ta labai tokia na, žemiška priežastis, jo dukros lanko mokyklą Kaune ir tiesiog vidurį mokslo metų, na, kokia logika kažkur važiuoti. Žinai, international ten kokia school vis tiek lanko, ne lietuvių kalba, tai tu visur gali ten išmėtit. Bet na, vis tiek, taip aš suprantu, yra ten ir logiškų, bet retas toksai įvykis tikrai krepšinio pasaulyje. Toliau dar metų pakilimas nuo suolo, tai skirčiau Marekui Blaževičiui, kuris na, tikrai buvo marinuojamas pernai visą sezoną, o šį sezoną pakilo ir mes matom, kad na, tikrai gali žaisti Eurolygoje. Būna geresnių, būna prastesnių tų mačių, bet tikrai tempia tą lygį ir tikrai gali duoti kažkokį tai vaidmenį komandai. Na, toliau galbūt dar irgi prie Roko Jokubaitį jau apkalbėjom, tai gal plačiai labai čia ir nešnekėsim, bet metų pasirinkimą tai irgi duočiau Roko Jokubaičiui išėjimas į Barsą, dabar matom visiškai pasiteisnis prieš sezoną, čia buvo dvejonių, gal čia Žalgirį daugiau minučių, dabar pagalvokim, tokiam Žalgirį, čia galėtum tik tai susišikt atsiprašant karjerą, o ne pasigerint, tai dabar išėjimas pas Šarą, dabar dar sukritus visai situacijai su Kalatisu, pasižiūrėjau ten Eurolygui, pernai žaisdavo po 20 minučių, dabar žaidžia po 18 su trupučiu, tai nieko čia neteko, statistika dar geresnė, tu kasdien treniruojas su geriausiais Europos krepšininkais, būtent. Tai pas geriausiais Europos trenerį turbūt, tai ir pats atvirai gana Rokelis apie šitą kalbėjo savo tą pasirinkimą. Žalgiris buvo padėję pinigus ant stalo, kaip supratau, netgi šiek tiek didesnius negu Barcelona. Ten kažkaip pirmi metai gal ir vienodė, antram sezone Žalgiris būtų daugiau, Žalgiris taip, daugiau mokės. Tačiau irgi pasirinko ten, kur na, jam būtų sunkiau ir kur jis eitų į priekį. Tai, na šiaip pagarba retas turbūt 19 metis priminėjo tokius sprendimus. Labai dar kalbant apie Roką, įstrigo Grigonio frazė. Dabar nenoriu čia kažko žiais nepaminėti, kam interviu. Turbūt Rokui Pakėnui jisai apie Roką pasakė taip, sako, kaip jis dabar gyvena yra pasaka, sako, įsivizduokit, sako, jaunas, vienas ir Barcelonai. Jo, jo. Tai man čia į metų frazę net būtų galima šitą Grigonio, sako, įsivizduokit. Metų frazė bus kita. Kokį jisai dabar gyvena, na, fantastišką gyvenimą. Jo, ten mačiau kalėdom draugui atvažiavę, ten Barsai savo ramiai švenčia, bet nesiskundžia gyvenimu. Ramybėlė. Tusovkė ten, matėjai, kokie buvo pasikūręs per Tusovkės nemačiau. Nematėjai socialinį erdvėgi visur paplito, kur paskutinė minutės per traukėlę, Šaras ten aiškina, praeito visą areną turiu, ir jau kartėje, kad jau susitiekė be būtų. Jo, ramybė. 4-5 pražangos, 4 paskutiniai taškai padaryti, sako, jūs jau čia apsigyti. Ginsit dabar.
Tai va, jaunuolis tikrai šaunuolis, jis labai viską gerai daro ir tikimės, kad Rokas Jakubaitis bus galbūt ir rinktiniai jau tikras vedlys. Metų snaiperis, tai Joną Valančiūną išrinkau, čia be abejo, čia tokia jau tik tai jįgą ir galėjom išrinkti. Na ir metų sugrįžimas, čia daug nominacijų turim, tai net nežinau, va galėsim ir prabalsuot. Aš parinkau, jūs kalbėjote apie Oreliką, ar ne, kad sugrįžimas į tą tokį aukštą lygį. Į didį krepšinį, taip gal pavadinti. Aš taip pat pažiūrėjau, kad na, Virgio Šeškaus sugrįžimas į LKL, toks skambus tikrai irgi. Donato Motiejūno sugrįžimas į Eurolygą be abejo irgi labai svarbus. Tada Dainiaus Adomaičio grįžimas į Klaipėdą, į Neptūną treniruoti. Na, ir Mindaugo Brazio. Ir Mindaugo Brazio, taip. Na ir Balčiūno sugrįžimas į Lietuvos krepšinio federaciją. Irgi po visų skandalų, po visko dabar vėl na, realiai rinkti federacijos galva, turbūt vienas yra. Arba bent jau kaklas, kur sukinėja tą galvą, galim pavadinti. Tai iš tikrųjų nominacijų daug. Stiprios ir tokios gana lygiavertės, kažkuri vienam manai, kad laimė prieš kitas. Manau, kad aš dabar, jeigu reikėtų rinktis, tai net nežinau. Aišku, tie visi kiti sugrįžimai yra surišti su... Tai yra žaidėjų sugrįžimas, vieno ir dviejų trenerių sugrįžimas, tai kaip ir irgi galim sakyti po ilgo pertraukos, bet, na, Balčiūno sugrįžimas, tačiau yra kaip ir nesusijęs su žaidimo aikštelėje, tai irgi galima sakyti, kad yra šioks toks kitoks negu kiti pretendentai. Dar aš turiu tokią irgi nominaciją, metų proveržis, toks populiarus žodis darant nominacijas, tai man pirmoji iš karto kandidatūra, na, Gytis Radzevičius, kuris ne tik ta statistika, kuri matyt dvigubus dublius iš baltaodžio vaikino neturi apie nežaidžiančio vidurio polėjų, tai yra kažkas unikalaus, Europoje jis jau berods dvi ar tris rungtynes tai padarė, bet ir apsai jis turi savį tokią, na nemoku net nupasko žodžiais, ja. Aura, negali sirgti, ne, jo nepalaikyti, jisai tą tokį kario kažkokį, aš manau, jisai yra didelė dalis to, dėl ko žiūrovai grįžta į Avia Solutions Group areną ir Gytis Radzevičius vertas tikrai tų metų proveržio. Dar tarp kandidatų irgi yra krepšininkų, kurie, na, kad ir tas pats Marekas, nuo visiško sėdėjimo, tada Olisevičius, apie kurį turbūt dažnas nežinojo gal nieko, dabar Italijos vidutiniokų lyderis. Ne, sezonas nebuvo blogas Vokietijai, bet dabar atvyko į rinktinę, tai turėjo įspūdingas pirmasis rungtynes. Galbūt Eigirdo Žukausko nereikėtų šiem metam dėti tą proveržį, nes pats jis galbūt tik pamatė jį platesnį ratą. Tas sezonas Permėje pažiūrėjau net pernai galbūt netgi kažkiek sėkmingesnis, dabar tik ta, kad parodė save Lietuvos publikai ir tikrai užsirekomendavo. Irgi kiek tų kalbų girdėjom, kad ir Žalgirį jau irgi reikia imti. Ką iš šitų mano išvardintų, ar dar kažką mastot, kas čia dar prasiveržė iš... Nu, bet sakyčiau, Gyčio Razevičius tas proveržis, lab, kad aš tikrai tą vaiką žinau nuo 14 metų, tai yra mano auklėtinis ir netgi paskutiniais metais, na, nei vienas turbūt iš mūsų negalėjo pagalvoti, kad jis iš viso tarp profesionalių krepšininkų, nes tai buvo pakankamai mažas žaidėjas, neturėjęs jokių įspūdingų duomenų ir paprasčiausiai tik tai tas toksai paskutiniais metais jo išaugimas apie ten 8-9 centimetrus ir sustiprėjimas fiziškai, kiek galbūt leido pagalvoti, kad tai galbūt jisai kažkur užsikabins ir galbūt žais ten regiono ar ne nacionalinio lygai, bet kad jisai išauks tokiu žaidėju ir tikrai niekas iš ekspertų negalvojom iš trenerių, bet kita vertus ir paskui tas jo kelias nebuvo labai, kad jisai kažkur išautų, jis po truputį žaidė regiono lygos Kupiško komandoj, tada pamatė Perlas, tada galų gale perėjo iš Šakių Vytį ir taip po truputį po Šakių Vytį Utena. Ir va taip žaidėlis liptinga laiptukais. Taip, jisai laiptukas. Nieks jam nepadėjo, nieko lėkštės, viską pasiėmė. Va būtent. Nebuvo, sakau, tas, kurį ten kažkas tai rinkoje labai būtų toksai žinomas ir grobstamas žaidėjas. Ir tikrai sakau, na, nepamėločiau sakyti, na, vienas mėgstamiausių dabar turbūt krepšininkų tų Lietuvos žaidėjų. Oi, nebejoti, tikrai taip. Turi dar ir vieną ką nors? Turiu dar metų kalėdų senelio titulą, tai atidavėjau Žalgiriui, nes dovanoja visiems pergalę šiais metais. Tik ne savas ir galima, ne? Na, ne. Geras kalėdų senelis, tai, ne? Tai čia toks, o metų grinčių į tą patį parinkau Paulių Motiejūną, nes na, sugadino visiems Žalgirio gerbėjams visą sezoną, kalėdas liūdnas, nes na, tikrai... Tik gen Šilerio reikia viską kraučia, Šilerio komplektacija. Šileris samdė Motiejūną. Prisikvietė Albos tų buvusių žaidėjų. Tai va, tu va čia pradėjai kritikuoti Šilerį, tai pereikim prie metų kritiko. Metų kritiko išrinkau Liną Kleizą. Manau, kad irgi daug šiaip skambių tokių gerų frazių. 15 min laidoje pick'n'rollas, tikrai irgi smagi laida apie krepšinį. Smagu matyti Liną ten atvirai, tai pasisakanti.
kartais daug savo leidžia. Kol buvo krepšinės, taip pat atvirai pasakydavo tik spraito išgėrė. Tik apie spraitą, jo. Ja, dabar panašu kiekvieną dieną. Metų praradimai toliau irgi. Turėsiu vat, kelis pasiūlymus jums, ką išrinksit. Vienas metų praradimas yra Jono Mačiulio baigta karjera, kitas Renaldo Seibučio baigta karjera ir Arvido Sabonio pabaiga greičiausiai, kad krepšinį apskritai, na, nes vis tiek jau turbūt, kad nelabai kažkur aš įsivaizduoju, kad dar Arvidą pamatysime rimtose pareigose kažkur dar dirbant krepšinio labui, nebent, na, galbūt kažkur viduj ten, ar ne, remėje kažkokį padėti, turbūt vis tiek padės, jeigu kažkas kreipsis, bet tokio jau tikro darbo galbūt krepšinį ir nebebus. Man gal, jeigu taip pat sakant, pavyzdžiui, na, Sabonis, Mačiulis, na, tokie logiški, Mačiuliui metai, tarkim, tas lygis, jeigu tavo vienintelis noras buvo, galėčiau dar žaist, bet nebent Žalgirį, na, tai jau taip jau nuėjo, turbūt, kad jau nebebuvo lemta tam Žalgirį žaist. Bet gal yra kažkokia ta tokia nuoskauda dalykusi, kalbant apie Renaldą Seibutį, tos traumos visgi neleido užbaigti. Kad jis dar ir pats norėjo dar taip žaisti. Taip, jis ir bandė, ir tikėjosi dar grįžti, ir daug metų, kelis paskutinius metus tikrai atidavė, aš kaip suprantu, na, vienam iš sunkiausių dalykų sportininko karjeroje, tai tai ir fiziniai reabilitacijai, grįžimui, aš įsivaizduoju, tu patiri skausmą fizinį, nuolatinį, dirbi, tu negauni to malonumo, kad šiaip gauna krepšininkai žaidimo, ir galų galę suvoki, kad tai viskas kaip ir buvo veltui ir tau tas nepavyks. Tai, na, skauda kažkiek tikrai dėl Seibučio. Ir ta reabilitacija iš viso nėra tas labai lengvas etapas, nes, na, sakydavau netgi apie kelio operacijas, kad jeigu tu praleidi bent vieną dieną reabilitacijos, tau nusikelia, nu, kaip sakydavau daktarai, netgi savaitę ar daugiau nusikelia tas tavo grįžimas. Tai tu turi įdėti labai daug juodo darbo ir tai yra tikrai pareikalauja labai daug valios iš žaidėjų. Tai va, atsakėm, išrinkom tau Seibutį. Liuks, toliau dar bus tokia linksmesnė, bet pabandykit gal atspėti metų selas. Daugiau už ką, link kurio šiandien? Nu, kaip pagalvoj, kas vairo, sakė kažką. Jau, kad atsisveikins, bet dar neatsisveikins. Jankūnas tada, jeigu apie tai, tai aš labiau galvoju, kurį čia beteisius su žvairo. Ne, čia labiau iš to atsisveikinimo, koncertai pastovi vis vyksta ir vyksta kiekvienais metais, tai va ir... Paulius Jankūnas paėmė pavyzdį. Ir apie jį darė Hebra serialą. Tai daro būti... iki šiol. Tai kodėl daro, nes karjeros nebūtų. Tai, bet sakė, neblogai viskas gaunasi. Aš kalbėjau, sakė, dabar visai neblogai susidėliojo, kad va, tai gal netliksiu dabar, pardos, dabar, pirmas dabar yra traumuotas, netliksiu. Tai vėl darbas yra treniruoja, darbas yra reabilitacijai, kad sugrįžti, padėti Žalgirį, kuriam nesiseka, tai va, yra tų, kaip sakant, ir kitų. Scenarijus dėliojasi. Yra kitų sakai. Kampų, sakė, viskas. Bet žinok, happy endingo šitam serialė tai nebus. Blogai, nes... Ne, va, nebus, bet nu, tai ne visi serialai, net ir holivudiniai, dabar jau su nebūtinai laimingo pabaiga. Dažnai ten intriga būna dažniausiai. Taip, taip. Na ir gerai, tai čia gal jau į pabaigą. Metų frazė, tai čia manau, kad nenustepsit, paskaitysiu gal citata čia. Paskaityk. Biški bus ir necenzūrinis leksikos, bet, nu, kaip jau sakė, taip, taip sakė. Gerai, jeigu atvirai vyrai jau užkniso, blecha man gėda, taip. Mums gėda, blecha, na vyrukai, nors vieną langą blecha, padarykit be širdies smūgių, stresų, pabūkit profikais, sutvarkykit tą reikalą, kad dėdė nesinervuotų. Čia jau nominantas prieš porą nominacijų Arvidas, taip? Taip, Arvidas Sabonio, na tikrai tokia išskirti. Užvedė žaidėjus, bleka, nu, infarktų vyrai. Tai va, ir šiaip nežinau, dar kelias tokias iš sporto parinkau metų medalis, tai be abejo Sadauskaitės Zanieprovskės olimpinis vienintelis, kurį... Čia būtent turėjom. Olyrise, atsimenu, ir dabar nepasakysiu, kokią laidą filmam, berods Mindaugą Kuzminską nematomui pusėje ir gyvai vyko tas... bėgimo jau ta rungtis ir atsimenu vidury sakinio Mindaugas taip daug mažos, gal mikrofonų ir neišsiplėšė, dramatizuoja, bet atsistojo ir yra. Čia sirgom, visi tikrai daug reiškia Lietuvai tas medalis. Taip, taip, tai vat metų nusivylimas, tai čia dar su krepšiniu susijusi, kad Lietuvos rinktinė nebuvo olimpinėse žaidynėse pirmą kartą nuo nepriklausomybės atgavimo, tai tikrai toksai, nu, na, didžiulis nusivylimas, sakyčiau, visai šaliai turbūt vis tiek. Per tą Dončičių. Per tą Dončičių. Būtų Sedekerskis būtų uždengęs. Grįžtam nuo ten, kur pradėjo. Jo, metų šuolis, tai metų blokas, aišku, irgi aukštas šuolis buvo, bet Kalniečio, bet metų šuolį tai pavadinčiau Rūtos Meilutytės sugrįžimą į baseiną. Vis tiek toksai, na, didelis įvykis.
metų staigmena, malonė staigmena. Turiu dvi, viena maloni, kita nemaloni, tai metų malonė staigmena parinkau Lietuvos rankinio rinktinės patekimą po 24 metų pertraukos į Europos čempionatą. Vat, sausio pradžioj, kaip tik vidury, ten labiau galėsim ir stebėti tas dvikovas iš Slovakijos. Įdomu bus stebėti, gaila, kad Jonas Trichunovičius negalės žaisti. Vienas mano geras draugas ir vienas lyderių rinktinės, tai bet traumos šiemet vis nepaleidžia jo. Nemalonis staigmena, tai Dano Rapšio turbūt nesėkmingas pasirodymas olimpinėse, kur laukėm medalio bent jau vieno. Na ir metų atsisveikinimu dar pavadinau Simonas Krupeckaitės karjeros pabaiga ir tuo pačiu, kad graži tokia buvo pabaiga. Panevėžys, surinktas tas čempionų lygos etapas, tikrai gražus renginys, didelis renginys, pirmą kartą Lietuvoje tokio rango renginys ir tuo pačiu panevėžėtė Krupeckaitė, va taip atsisveikino su karjera, tai toks gražus uždarimas. Tai... Dar vieną dabar spontaniškai sugalvojau nominaciją, čia irgi grįžtant ne tik link krepšinio, link viso sporto, tai nežinau, net kaip pavadinti, jeigu necenzūriškai negalima, tai koks nors metų trukdis, tai kas neleidžia sportui vystytis, tai COVID-ą vis tiek reikia paminėti, vėl Eurolyga prieš irgi pusvalandį iki laidos paskaičiau jau Realo rungtynės nuėmė, Armanis ir šį sezoną. Tai Realo vėl ir Julas ir berods Jeffrey Tayloras irgi susirgo. Tai. Klausimas, ar nepasieksim tos sezono salės, kur apsitai vėl bus stabdomi sezonai, nes tos naujos atmainos panašu, jom nebeįdomu nei imunitetai, nei skiepai, niekas guldo visas valstybės iš eilės po vieną uždarinėje. Bet reikia pasakyti, tai... Realas tai kosmosą sužaidė su CSKA, su trim vaikais. Kur Bokstor atsidaręs galvotum... Šeši žaidėjai buvo ir trys vaikai buvo, ten visiškai iš akademijos paimti ir CSKA nukalė namuose, ten Julas ten vos tai 40 minučių jau bėgiojo, jau taimauta, kaip būdavo, kaip yra mėgėjose taimauta įmi tam, kad pailsėtų Hebra, nes susirinko tik tai šešiesi, tai ten grinai buvo. Labai gerai buvo tarp trečio ir ketvirto kelinių, sėdi Hebra, treneris nieko nesako, Tavaresas visus raudonas taip. Puškuoja, Julas taip Fernandesas irgi taip kažkaip tai. Gerai, apie karjeras pabaigą anksčiau galvoti. Fernandesas su Julu, ten tokie, kaip atrodo, kaip mes prieš 20 metų taip nežaisdavom. Ir vis tiek CSKA paėmė ir nukalė su klavžarais. Čia gal ir tą vienintelį pliusą to durno kovilo galima išskirti, kad na, priešingo atveju tas jaunimas tikrai negautų šansų savo Eurolygoje. Gal na, ir tų kaip sakytų, atskleistų talentų būtų kažkiek mažiau, bet aišku, čia... Jau labai pritėmė. Aš dar į tas rungtynės žiūrėdamas Realo, tai pagalvojau, kad Rėjasas per anksti karjerą baigė, nes dar būtų padėjęs tam mače tikrai. Bet ant kiek yra tada bet būtent Realo visos sistemos didybė, kad tu pasiėmė bet kokį žaidėją iš mokyklos, kurie net turbūt tą to lygio net negalvoja dabar pasiekti aršimiausius porą metų. Tu jas įdedi ir jie tau... Ne tai, kad nepamaiša, bet ir daro dar rezultatą. Čia yra tikrai... Slovėnas, tos... tas klavžaras, ten dar 12 taškų gal sumetė. Gerą mačiasi. Mokyklos didybė ir tikrai sistemos, labai geros sistemos turėjimas. Taip, taip. Sutinku. Taip. Turi dar nominacijų, ar čia šitom linksmom... Gal linksmai ir pabaikim vis tiek, va, tai jau žiūrovom palinkėsim gražių naujųjų metų. Jo, šventės dar nesibaigusios, sutikite linksmai naujus, dar... Žalgiris apturės vienas iš tų nedaugelio rungtynių, kur bent jau galima tikėtis pergalės, tai pažiūrėti kažkiek dar su intriga to krepšinio dar ir šiemet ir na, kiti metai linkim jum, nežinau, mano toks visada tas pats paprasčiausias palinkėjimas, kad būtų bent jau šiek tiek geresni negu praėję, to linkiu ir savo abiem kolegom. Ir nebent nori dar kažkaip atsveikinimo žodį. Žiūrovai dar klausė apie Barsą su Unixu, bet galim trumpai pasakyti, kad irgi kosmosinis mačas buvo tą pačią savaitę. Tai iš tikro irgi teko pasižiūrėti, tai atrodė jau ten trečio kelinio vidury, jau galvojau, jau čia jau taip jau pradėjau ten kažką arbatos jau pasidaryti, nes jau toks atrodė, kad mačas jau krypsta į tą išjungimo labiau pusę. Bet paskui, kai Barsas sugrįžo, tas... Ir ten vienas judesiukas, kurio užteko... Zėjo Kenono ten tas... Ant tiek yra psichologija svarbu kaip šinė, nes kai vienas kažkoks tai netinkamas elementas, arba kaip sakant, kažkoks tai rastas iššūkis, turbūt prisiminkime The Last Dance filmą, kiek Jordanui reikėdavo kažkokių iššūkių, kai jisai kažkas kažką tai pasakydavo ir jam būdavo iššūkis, tai. Kur papildoma dar motyvacija, kad kažkas tau suteikė dar papildomas motyvacijas, kai tu pats jau negali jo suteikti savo, nebeturi savo pats motyvacijos. Ir manau, kad tas gestas buvo tikrai fantastinė motyvacija visai arenai.
ir visiems žaidėjams. Taip, taip, ten arena užkūrė komandą. Ir tada ten viena kita geresnė ataka, paskui jau žiūrite 10 taškų, Barsai 10 taškų, tai nėra jau kažkas tai ten tokio neįveikiamo. Ir fantastiška rungtynių pabaiga, aišku, gaila kažkiek ir Unixo tikrai nusipelnė tas rungtynės turbūt laimėti, žaidė tikrai geriau didžiąją mačo dalį, taip sakykim, bet vat Barsa net ir be savo ten pagrindinių žaidėjų iškritėgi tenais Jeisas prisidėjo, tas pats Serchi Martinezas, net ir tas, kur ten jau vaidmenį pradėjo vaidinti tik tai kitiem iškritus ir tas negalėjo žaisti, tai ten Barsa irgi panašiai kaip Realas, o dabar pažiūri į turnyro lentelę Eurolygos ir Barsa, Realas pirma, antra vietos, nors atrodo išstekentos ten visą sezoną, tai futbolė šiek tiek ta ispanai šiek tiek atleidžia vadeles, anglai paima jau valdžią, o krepšinėje matome šį sezoną ispanų tie grandai na, visiškai diktuoja madas, bent jau kol kas. Dar turim klausimą. Palinkėsim Šarui su Jakubaičiu Eurolygą laimėti ir viskas. Jo, reikia. Jasikevičius gal tada, žinai, tos padarys tai, ko reikia ir nu ką. Sugrįš į Kauną? Į Žalgiriuką, nu kur? Ne, nu po kokių 5 Eurolygų laimėtų gal sugrįš. Nu tai tegul pradeda laimėti jau šiemet. Žodžiu, su naujais ir susitiksim kitą met, stengsimės toliau jum kalbėti apie sportą kiekvieną pirmadienį. Likite sveiki, linksmų naujų. Iki. Iki. Nu ką. Top sport, top sport. Top sport kazino, lošimo automatai. Top sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Švyturys ekstra nealkoholinis. Tai, ką sugebame geriausiai. Sportas, draugai ir geras maistas. Viskas, ko reikia geram laikui. Mus rasite prekybos centre Akropolis Vilniuje. O'Leary's, didžiausias sporto baras, boulingas ir restoranas.